Всем привет! И сегодня я беседую с необычным человеком, с очень интересным человеком, неординарной личностью, со спортсменом, бойцом. А еще он тренер дельфинов. Вальдемарас Gudauskas. Приятно, malonu. Valdemaras, kaip tu pats save matai? Pats save matau, koks aš dabar esu pagal profesijas, pagal kažkokį tai rangą, stažą, kas esu, ne? Tai jo, kaip ir savo tą profesionalią karjerą, kaip ir jau ir baigiau, jau gal metai laiko daugiau aš, o dabar jo, nuo visų sportinių darbų su žmonėms sportinių darbų atsitraukiu ir perėjau prie tiek savo tos pagrindinės bakalaurinės profesijos, tiek ir iš maloniosios gyvenimos pusės dirbti irgi tokį sportinį darbą, jo lab toj materijai elemente, kuris man mėgstamiausias vandenį, su egzotiškais gyvūnais, kurie tikrai man daugiau laimės suteikia negu per daugelį metų dirbant su žmonėm, kurie netiek daug kalba ir tikrai žymiai ir paprasčiau ir maloniausiai jais dirbti. Tai. Kas su tavim įvyko prieš 2 dienas? Tai kaip daugelis žmonių yra klausinėję mane, ar teko panaudoti savo tai žinias įgūdžius taip, už salės ribų, gatviai ir visiems atsakau, kad gyvenime nesu susimušęs ar prie žmogų, netgi rankos pakėlęs, jeigu ne varžybos ir sako, kaip taip įmanoma. Tai bet kokia situacija, absoliučiai bet kokia turi kažkokią tai išeitį, kad nepradėti naudotos jėgos, kad nepasinerti ir nepakliūti tas pasiekmes, tiek finansinės, tiek teisminės, tiek smurtinės, tiek psichologinės, tiek fizinės visokias nuostolius ir taip toliau. Tai bet kokia situacija turi išeitį. Tai visi esam suaugę žmonės ir kad ir per visą gyvenimą gal buvo tokios 2 situacijas, tiek Vilniuje viena ir dabar pirmą kartą gyvenime Klaipėdoje, antrą kartą per visą gyvenimą iš viso. Kiek aš čia tai Klaipėdoje esu. Tai tokia situacija buvo, kad vis vien mane nepraleido kai kur. Kur? Toksai, manęs tiesiog praeiti neleido Gatvėje? To. Ne, jo, ta prasme, jau nei darbe, nei kažkur ten parduotuvė, bet autobuse manęs nelabai ten norėjo praleisti. Ir matėsi, kad jaunuolis, sakykime taip, yra ganėtinai tokių akiplėšiškų, tokių žalių bruožų. Ir aš ir pas nesu toksai labai nuolankus ir nuolaidžiaujantis. Jeigu žmogus piktai elgesi, tai ir pas nelabai ten visada geruoju. Tai stengiasi, aišku, visada geruoju nusileidinėti, bet tai kas jį pamokys, jeigu ne tokią pačią, taip vadinkime, žargoniškai natūrą nustatysi prieš šitą. Ir pasakiau, patrauk tą koją. Tai patrauk ir aš jau žiūriu, kad jisai skambina savo draugam. Jisai mano, kad aš nieko negirdžiu, nes aš ten toliau atsisėdęs apsimetu durneliu, kad ten visai kitą pusę žiūriu. Jisai ten skambina, aš viską girdžiu, matau šonų periferiškai, kad jisai mane žiūri, tą grasinantį žvilgsnį demonstruoja. Ir jisai baigia šnekėti ir aš taip jį susukau, ko tu manai, aš nieko negirdžiu. Ir sako, jisai pradėjo sterikuoti, aš čia prieš tave nieko neturiu, tu čia negrybauk, tu čia pradėjo gintis, kad nieko blogo nepadarė, aš gal buvau pernelyg išsiskleidęs, paprašėjai manęs gražiai, nes ne, aš jau prašiau nei ką, kad patrauktum koją, aš ir patraukiau ir aš prieš tave nieko neturiu, tu ką manai, aš prieš tave telksiu savo pajėgas, vos ne tai, va. Ir sakau, ta prasme, mes esame visi suaugę žmonės. Sakiau, kaip ir kiekviena situacija turi savo išeitį. Jeigu žmogus nori kažką su manimi išsiaiškinti, jo lab, ar gėdingai, ar bailiai, aš nežinau, kviesti savo draugus, aš irgi galiu draugus pasikviesti. Taip, jisai yra už mane smulkesnis, bet aš jo net nepaliečiau. Aš jam nei vieno žodžio grasinančio nepasakiau. Jeigu jisai nori su manim išlipti iš to autobuso, tą dieną iš autobuso, aišku, važiavau, dažnai su autobusus važinėjau. Jeigu jisai nori su manim kažkur išlipti, kažką su manim aiškintis, aš su mielu noru nueisiu. Mes nueisim, išsiaiškinsim, o jeigu jisai su savo draugais mane puls nežinia dėl ko, nu tai jo, tada prasidėtų tokios maištinės. Bet visada žmonėm, kaip ir realiam gyvenime, kai tu kažko nori, ne, kažkokios tai ambicijos, kažkokio tai turto, kažkokios tai pažymio, turės, bet ko tu kai gauni, tau tai nuvertė, tau pasidaro labai neįdomu. Tu tikėjai kažkokios tai laimę, euforiją pajausti ir tu kai tai gauni, tu net nuliūsti. Tai lygiai tas pas ten. Tu paduodi save, ne į savo priešą, bet vadinkime taip, ant dekliuko save paduodi, ant jo rankų, jisai tave gauna, ir ta prasme, aš nueičiau ir aš net nežinau, ar kiltų kažkoks konfliktas,
iš nekonfliktinės situacijos. Tai aš su mielu noriu, nueisiu išsiaiškinti. Jeigu prieis to iki muštinių, nors net čia, proto nesuvinkiu, kaip gali prieiti prie muštinių, kai nieko iš to nesitiko. Jo lab, kad, ir aš galiu tų draugų kviestis, ne? Ir jisai savo draugus kviestis ir tie draugai, ką jam padidinės, jį gins nuo ko, kaip jį užstos, ką aš jam padariau, galim išsiaiškinti. Tiesiog tu turi save pakloti jam ant delnų ir tada žiūrės, kokia situacija bus. Tu neturi kažko bijoti. Aš dabar per petį turiu žvalgytis, aš jam nieko nepadariau. Jisai paėmė ir išlipo. Dar kartą mane žiūrė viskas. Tom ir baigėsi situacija. Nors galėjo baigtis tragiškai. Kitam irgi pradėtų draskyti akis. Ir... Vienas žmogus pasakė, turi Dievo dovaną. Ar ne? Ir dabar kaip aš reagavau, tiesam, tai jo vienas iš trenerių Lietuvos yra pasakęs, ir kad turiu Dievo dovaną ir kad dabar aš jau uždarėsi spintą ir ar man nebaisu, kad ten ar po metų, ar po kelių, kai jau norėsiu grįžti tą didįjį sportą, ar jau galėsiu tą dovaną ištraukti, iš tos pakabos nukabinti ir jau jinai nebus susitraukusi, nebus įžiūvusi. Ir dabar tas klausimas man iškyla, ar aš to bijau, tai vien jau jo tas pasakymas, jau tas posakis, ta nežinau, metafora, ar tiesiogiai, ar netiesiogiai, jau mane tai apdovanoja belė kokiom emocijom ir belė koks yra mano tų ilgų metų ar triūsas, ar tikrai pademonstruotas kažkas tai iš vidaus, kažkas Dievo duota, kažkoks talentas, jau vien mane apdovanoja tie žodžiai, toks žmogus išmanantis, jau tai pasako, tai ko dar norėti, ko dar reikėti, tai ką man ją traukti, jeigu aš ją jau turiu. Tai tegul ir jau būna, jeigu aš ją dar išnaudojau, tai iš vis jau super, tai visus jau lūkesčius kaip ir pateisinau su tą Dievo dovaną, tai ko man bijoti ir kad aš čia turiu, tai aš tuom ir esu labai laimingas ir tuom džiaugiuosi. Apie veterinarijos studijos. Tai pasirinkau visgi veterinarijos studijas ir tikrai dėl to nei akimirkos nesigailiu ir tikrai tas kelias buvo, kur visiškai save galėjau realizuoti, labai patiko, o tai, kas man, ta prasme, žmogui patinka, tai daro, aš manau, geriausiai. Tikrai man neleido tokie mano nusistatymai, principai, nuostatos gauti mažiau negu 9 pažymį ir tikrai buvo labai sėkmingai baigtos ir vienintelis ta graužatis, kurį man iki šiol išlikusi, kad zoologijos magistrą panaikino. Ir aš negalėjau jo pasiekti, nes vis vien ta vienintelė specialybė, magistrą, kurią rinkčiausi, tai būtent zoologijos, kad dar pakopom su gyvūnėliais aukščiau pakilti. Ir ten irgi, aišku, siekčiau minimum 9 pažymį, kaip ir minimum 1 vieta varžybose, ten finalas kaip kad minimaliausiai. Ir gal kiekvieną dieną vienintelis darbas, kurio dar iki šiol gyvenime, kurį buvau užsibrėžęs ir jutau, kad noriu ir reikia, tai gal nepasiekiau, nes nėra galimybės, nebent kad ir artimiausiai Lietuvoje, čia mūsų žemelį toj, tai nėra, o taip tai pačios studijos tikrai mane patenkino, ta prasme tenkino taip, kaip jokia kita jaučiu, nei kineziterapija, nei jokia kita specialybė. Tokie daug apimanti, daug niuansų savitų, tokių faktų išskirtinų apie gyvūnus. Ar tu išdidus žmogus? Na, kaip mano lietuvių mokytojas yra sakęs, žmogus gali būti pasikėlęs ir išdidus, bet reikia tą ribą tarp šių dviejų savybių, tokių gal netgi, nežinia, ar viena yra įda, kita vertybė, ar abi dvi įdos, kad abi vertybės tai tikrai ne. Ta riba tarp jų yra labai trapi. Ir dabar išdidus žmogus, tai aš, manau, tikrai niekada nesilenkčiau prieš to, ką man pasiekti, kai aš žinau tikrai, kad aš, ne tik aš žinau, aš ir tikiu, kad ir daug kas nemano ir netiki, kad ir žino, kad mano, kad nepavyks to, man ar kad ir kokiam kitam žmogui pasiekti to, ko jisai nori. Aš tikrai, ta prasme, stengčiausi ir savo darbą įrodyčiau, kad aš galiu tą pasiekti, negu kažkaip lankstyčiausi ar kažkaip kelią klupščiaučiau prieš kažką, kad pasiekčiau tai, ką noriu, kai aš tikrai puikiai žinau, kai savo savybėmis ir savo tom ambicijom ir sunkiu darbu ir noru galiu pasiekti. Tai aš manau, galima taip vadinti, kad tikrai, galima taip sakyti. Jo? Sielos velnį tikrai nepardavinėčiau už tai, ką noriu pasiekti, pas galiu savo pačiom savybėm pasiekti. Tavo frazė. Žmonės nepažįsta manęs. Mano vertybių. Ką aš čia turėjau omenyje, tai kai kurie, net ne kai kurie, daugelis yra šiek tiek gal
ne tik mane, bet gal labiau, kadangi aš tas dabartinis buvau, tas sportininkas, tas einantis ant tatamio, kažkaip gal nuvertinę mane tokies gal vertybės, savybės, kad šiek tiek gal ar pasipūtęs, ar kažkoks grubus, ar kažkoks gal nemandagus, tai jie juk manęs visai nepažįsta. Mes jų kartu nešnekėjom už stalo, kaip kad mes dabar šnekame. Jie manęs neklausė mano vertybių, mano nuomonių, kaip aš ką matau. Ir kaip aš ką darau, aš prisimenu, netgi ir pačiam socialiniam tinkle yra pakomentavę, kad koks mano etiketas. Ir aš sakau, o koks mano etiketas, kad tu ten iškeli pirštą kažkokį tai parodai. Ne, tai žmonės elementariai neprisimena, jie dievino tokius divaičius, kaip kad ten dabartinis pas mus yra ir Lietuvoje tų pasaulio čempionų, kad ne, tai aš nesu tas autorius, kuris yra pirštą tą iškėlęs vieną į viršų, kai pirmą vietą paėmė. Nesu tas autorius, kuris nokautinį gestą parodo. Tai aš ir galiu būti teisimas, kad aš nebent pigus kopijuotojas esu. Ne aš esu tų dalykų autorius, o net jeigu aš esu ir būčiau autorius, tai mane žmonės kopijuotų, tai aš tada kažkom būčiau originalus. Tai ta prasme, kad aš kažką antietikeetiškai, antimoralaus atlikinėjau, tai ta prasme, mes susidėliokime visus faktus. Ne aš tuos dalykus pradėjau daryti. Ar aš jas kopijuoju specialiai, ar aš noriu būti toks, man savaime tai gaunasi, nes ta prasme, kokios yra mano emocijos, tokias aš išreiškiu. Taip, aš esu kažkokių tai dalykų gyvenime, ne tik sportė apsigėdinęs, tai aš jos pripažįstu. Yra kurių dalykų gėda, tai sakau, reikia šnekėti, o nesusidaryti įspūdį žmonių, jų kažką išgirdus, kažką pamačius, reikia su žmogum jų išklausyti, sužinoti, norit kažką sužinoti, nesusidarykite iš ankstinės nuomonės, jūs kalbėkite su žmogu. Minatų Facebook'e, ką reiškia? Tai kaip ir čia viena mergaitė klausė, dėl to 4 Dano, čia yra tas personažas su 4 numeriu, iš tiesų čia tokia labai ilga istorija, labai trumpą ekspromtų papasakant, vis tiek tų ruošies varžymų reikia atrasti savo kūno tipą. Ir kai aš 19-20 mėginau jėgą savyje vystyti, aš supratau, kad, čia ne man, nes kai varžybos jie demonstruoji, tu jauti, kad tu kovoji savo kūne, bet tuo pačiu savo dvasia nesi jame, nes tu savęs nedemonstruoji, taip nerealizuoji, kaip kad tu galėtum, kaip kad tau duoti kažkas kitokio. Vat kaip pavyzdžiui yra kūno tipai, sukurti žmonių, pavyzdžiui mergina aukšta, atletiška ir jinai pasirinka tokią sportą, kur visiškai netinka pagal jos kūno sudėjimą, ne? Kaip kad, tarkim, ar ten yra tau klausa duota, ar tu galėtum save muziką realizuoti, bet tu nueini sportą, visiškai ne ten pataikė. Ir kai aš sportavau, aš supratau, kad ruošiausi 19-20 metų varžybos ir vyščiau tą jėgą ir vėliau, kai mane vienas treneris transformavo, perkelė visai į kitokio tipo stilistikos, ta prasme, kovojimo meną, sporto struktūrą, treniravimuose, tada aš supratau savo patį tą piką. Ir tas Minatai yra vienas iš tų personažų, kuris ir buvo orientuotas į greitį, į aštrumą. Ir labiausiai kas mane sužavėjo, kad jisai buvo pavadintas genijus, ne? Ir aš visada svajau, kad apie mane tai pasakyti ir tikrai žiniasklaidai, kai yra tai pasakė, tai vėlgi, kaip ir su ta Dievo dovana, mane tai jau visame kame patenkino labiau negu ten kelių metrų ilgumo taurės, tai tas personažas ir susijęs su tom savybėm. Aišku, ačiū. Alkoholis. Visi stebėjusi visą gyvenimą, kad niekada gyvenime nesu paragavęs nei lašo alkoholio, nuo 6 metukų prisiekiau tas 6 priesaikas. Pamatęs Armagedono filmą, kad žmogus ten mano pagrindinės vertybės nuo tada ir išliko, kad gyvenime nesulaužyti žodžio ir visada darbą pabaigti iki galo. Ir 6 metų aš pamačiau ir tą sceną. Sakes, think about what you're doing. Why are you listening to someone that's 100,000 miles away? We're here. Nobody down there can help us. If we don't get this job done, then everybody's gone. 1 minute. I've been drilling holes in the earth for 30 years, and I have never missed a depth that I have aimed for. By God, I am not going to miss this one. I will make 800 feet. 42 seconds. But
But I can't do it alone, Colonel. I need your help. You swear on your daughter's life, on my family's, that you can hit that mark. I will make 800 feet. I swear to God I will. And let's turn this bomb off. Ir tą sceną, ir 6 tas pėdsakas prisiekiau, vis tiek ten ir su šiek tiek gal ir ten aplinkoj, kažkur ten kieme, gal ir buity buvo ten visko, tai tos 6 pėdsakas pirmą alkoholis gyvenime neparagauti. Viena iš jų, va, ta pirma, kad alkoholį ir gyvenime, va, kiek jau metų, 6, tai 25, tai čia kiek, vos ne apie 20 metų sėkmingai jų laikausi, bet vis tiek žmonės linkia prigaudinėti tave, ten, tarkim, ar ten suvalgai sostinę saldainių, kuriame yra alkoholio, ar linkia yra ten nors vaikam pardavinėjimą, ar ten kefyrų išgeri, kuriame yra procentų, ir ar kaip ten dar yra prigaudinėjami. Tai pats organizmas mūsų gamina alkoholį. Taigi mes, tarkim, išgeriam, aš jau iš biologijos klasės laikų mokyklai žinojau, kad jeigu išgeri stiklinę taurę šampaną, tavo organizmas savaitę laiko nebegamina alkoholį. Tai prigaudinėti labai lengvai galima žmogų ir tuo pačiu yra rizika ir mane tai netgi gąsdina, nes aš, pavyzdžiui, kaip esu toksai labai didžiulis mėgėjas, bet visgi motociklų vairuotojas. Tai ten 0,0 promilių, tik tai galima, net negalima, kaip su mašina 0,4, tai tikrai gąsdina šitie dalykai, bet sakau, prigaudinėti visada žmogų galima, gal ten esi paragavęs to gėrimo, kur, kad ir pavyzdžiui, mano kolegas esu dar be geros išgeras, nors jinai irgi vaikam pardavinėjimo, ten yra procentų alkoholio. Ne, gyvenime nesu, daviau žodį ir iki mirties jau laikysiu. Aš, aišku, tikrai ne vieną kartą gyvenime norėjau, nes tu tai persikraunės smegenys. Miegas ne, man ne vienas verslininkas yra sakęs, kad miegas, не tas. Антон Павлович Чехов сказал, если человек не курит и не пьет, поневоле задумаешься, уж не сволочь ли он. Tai dabar jūs turite omeny, kad, o kaip čia suprasti, taip dviprasmiškai, kontroversiškai, kad jeigu žmogus negeria ir nerūko, tai jisai neva kažką slapukauja, užslapstinės yra kažkokių tai paslapčių savo turi, ar narkotikų prieš. Ne, iš tiesų. Antra mano priesaika buvo niekada gyvenime nerūkyti, trečia niekada gyvenime nieko nevartoti, nei kažkokios tai marihuanos. 4, 5 ten smulkimenos, 6 irgi daugmaž tokie, kaip ir tokie tikrai, bet kokia atveju žalingus įpročius tais pirmais 3 numeriais jau įvardinau. Tai ar aš kažkokių tai paslapčių turiu gyvenime, kažką įdingo, nebent kad valios maistui neturiu, taip, o taip tai, ne, tikrai pas save namie neprirakinęs nieko nekankinu. Visą gyvenimą turėjo Katės. Jo, taip, iš tiesų ir dabar. Juodą Katės? Taip, jo, iš tiesų dabar ir turiu juodą Katę, tai visą gyvenimą turėjau, nes vėlgi jos asocijuojasi su mano būdu, mano charakteriu, mano tokiam kaip ir požiūriais, ambicijom, tokiam kaip ir aistrom, jeigu kaip ir gyvūnas, jisai vis tiek yra šiek tiek atletiškesnis su šūniu, ne? Tikrai neskau, kad jis yra protingesnis, bet jisai yra gal gudresnis, ne? Jisai yra šiek tiek gal labiau prisitaikęs išgyventi pats, ne? Jisai yra šiek tiek savana. Tarkim, aš vienam filme su matęs frazę ir man jinai užkabino, įstrigo visą gyvenimą, ją prisimenu, kad dabar tiksliai ten į detalės nesismulkinsiu filmų pavadinimą, yra sakę, kad ant šunio, jeigu tu užrėksi, jisai nuleis savo ausis, nuliūs, ne? Bet vos pirmai progai pasitaikius, kai tu atsuksi jam nugarą, jis tave puls, ne? Kad šuns gal tą ištikimybę meilę lengviau pelnyti, bet sunkiau išlaikyti. Mes sakau, čia tik iš filmų imta frazė. Ir man neįstrigo, o katės meilę labai sunku pelnyti. Ir kai aš 2 katės gyvenime turėjęs, aišku, buvau jau ir jaunesnis, aišku, ten labiau ir pavilgytės nors, bet vis tiek ten prie mamos jo šlėjais. Ir dabar aš įsigijau 3 ir vienas gyvenu ir tą katę vienas turiu ir labai džiaugiuosi ir labai laimingas, ten myliu labiau iš viską pasaulį. O juoda, kodėl? Vėlgi, vis vien, tu turi būti netipiškas žmogus. Ne? Man labai nepatinka būti tipišku, labai nepatinka tai bendrai pilkai masiai priklausyti. Labai, ką reiškia keistas, tarkim, žmogus. Tai
Jeigu tu nebūsi kažkom išskirtinis, tu nieko nepasieksi gyvenime. Jeigu tu nebūsi kažkoks išskirtinis, tu niekam nebūsi įdomus. Jeigu tu nebūsi kažkom išskirtinis, apie tave nei rašys, nei tu ten kažkur pakliūsi, nei tu kažkas tave prisimins, net tavo vardą nežinos. Tai vat Juoda katė, vat irgi vieną tokį literatūrinį komiksą, pavadinkime taip, mačiau irgi socialiniam tinkle, kad ir iškart susižavėjau jo, kad partrenkė katę, pas ją atėjo mirtis. Ir sako, a tu vėl netyčia po ratais pakliuvai, mirtis klausė, kad jie sako, ne, jie šį kartą, o ten Juoda katė, sako, ne, jie šį kartą mane specialiai partrenkė. Ir paminėjo tuo pačiu tą katė mirčiai, nu jos sielą mirčiai, kad šis pasaulis, ši mūsų dimensija, ši realybė, pasirodo, nemėgsta juodų kačių. Sako, kad mes nešam nelaimę. Tai aš noriu specialiai paneigti šį faktą. Ar skaitai knygas? Jo, tikrai skaitau vienas iš mano hobių, bet vis viena aš tas knygas renkuosi tokias, kad jos vėlgi būtų tokios, kad, kaip čia pavadinti, nežargoniškai, kad kažkaip tave išsprogdintų tavo tą mąstymą, tą protą, kažką tu naujo įdėktų, ne? Kad kažką tokio vėlgi, aš nesakau, kad fantastinio, bet kažką tokio atgamtiško, kažką tokio su okultizmu susiję, ar kažką tokio, kad tikrai išsprogdintų tiesioginį žodžio prasme tavo tą protą, kad kažko tu pasisemtum, tarkim dabartinė, kurią skaitau, tai Karo meną, ne? Knyga ten net ir pavadinta, kad iškeliausių visų laikų knyga apie taktiką ir strategiją. Tuom, kad tu gali pasisemti, kas yra vos ne pirmą kartą gyvenime išgirstum, pamatytum. Nes va tokia, tas banalumas ar kažkokia tai monotonija, kai tu skaitai romanus, tai nesakau, kad tas pas ir per tą patį, bet tu daug kas jau girdėjęs, matęs, supranti elementariai, kad kai būtų įprastai, tai vat, sakau, vat, renkuosi tokias, kad tikrai būtų išskirtinės ir gan ir populiarias, bet ir tuo pačiu, kad tu daug anksčiau galėtum pasisemti, lyg pirmą kartą matytum, ar kad antiek nujaustum ir žinotum, kad tai tiesa, kad jos netgi tai paliūdytų ir patvirtintų, ištvirtintų tau, kad neva tu teisingai mastai. Turi mėgstamiausią knygą? Iš tiesų turiu ir jinai realiai kaip ir filmas, vos ne mano mėgstamiausia, kaip ir viena mano mėgstamiausių, kaip ir filmas pagalėjo sukurtas, tai gal kažkokia kamina antivertybinė, nežinau, ar niekom reikšminga, bet man, pavyzdžiui, yra Kuždesių sala. Tai tiek knyga, tiek ir filmas, todėl kad visgi kaip yra epas kažkoks, tai kuom jisai užsibaigia ir antiek tave šokiruoja, kad tu net negali patikėti, kad visą tą procesą, kurį tu stebėjai ir visa pabaiga jį paneigi. Ir ankiek žmogus vėliau susipranta, kad jis labiau susitaikytų su mirtim, kaip ir buvo frazė pasakyta, aš mieliau, kaip geriau ar mirti žmogum, ar gyventi pabaisą. Tokia frazė buvo ištarta ir man vėlgi jinai labai įstrigo ir realiai tu, kai antrą kartą skaitai arba žiūri tą patį filmą antrą kartą, tu matai visai kitas detalės, kad ir kiekvienoj scenai matai kiekvieną skirtingą, kitaip, kitokią detalę, vien dėl to, kad ką pabaiga sukuria visoje tai įžangai ir turinį tiek tos knygos, tiek filme, kad tu negali patikėti, kad ankiek gali pakeisti tiek patį kūrinį, tiek tavo požiūrį į visą tai, kad ankiek, kaip ir sakiau, kai tu nepažįsti žmogaus, tu turi išsiaiškinti iki galo arba bent jau gilintis į kažkokią tai dalį arba bent jau į visą patį, kad tu suprasim, kodėl jis elgėsi iki tol, kokios priežastys, kokie motyvai ir taip toliau. Tu buvai sporto treneriai. Kaip sekasi? Impulse. Taip? Jo, tai aš buvau ir Impulse, ir VS Fitnesse, ne vienam sporto klube buvau treneriu. Tai iš tiesų, vėlgi tai yra labai reikia gilintis, nes vis tiek mes kaip esam karate atstovai, ne? Tai vėlgi reikia daug ir seminarų vaikščioti, kūno kultūros licenciją irgi išsilaikęs ir irgi, ta prasme, visas paskaitas vaikščios, ne taip kaip kai kurie mano kolegas, vėlgi mažesnė negu 9 pažymį nebuvo, man jų niekaip negalėjau gauti, būtinai reikėjo ir vieną tik ir esu gavęs 8, tai ir taisiausiai 9. Tai tie darbai, vėlgi tu vos ne nuo nulio pradedi. Tu turi bazę, kovinę, tai tu iš vis ne tik bazę turi, bet ir plačius skeptrų, visą tą išminti. Tai tu vėlgi turi seminarus vaikščioti, turi daug domėtis, turi daug mokytis. Ir iš tiesų tuos darbus, kaip tu dirbi, dabar aš supratau,
tiek ir šiek tiek gal ir pasenau, vadinkime taip, supratau, kad visgi jeigu žmogus kažką tai nuo pat vaikystės daro ir jisai netgi yra pavadintas turintis dovaną ar netgi genim kažką, tai į tą sritį orientuotis, kad dar labiau iškilti, ne? Tai va tą kovinį sportą aš mėginau tas sporto treneriu. Gal ir kai kur neprastai, kai kur gal ir prašiau sekėsi, bet esmė ta, kad vis tiek, kaip ir yra mano trenerė sesė pasakysi, kad be tavęs be sporto aš neįsivaizduoju. Ir dabartinis darbas vis vien yra toksai fizinis, tikrai ne visą dieną intelektualus prie kompiuterio. Tai ar sekėsi gerai? Kaip ir sakiau, kai kur gerai, kai kur prašiau, bet vis vien tikrai bazę tą sportinę turi, tai tiek klientų tų būdavo, bet tos vertybės visgi skiriasi, kai tu matai, kad žmogui tavęs nebereikia, o įmonė nori tave, kad tu išlaikytum tą žmogų, tu matai, kad tavo pagalbos jau grinai iš finansinių tų aspektų, kad kam tau jį iš jo trešti, kai matai, kad jisai tu nereikalingas, kai aš jam nereikalingas, kai tu matai jau iš savo profesionalios tos pusės. Ir jūs su juo galite tapti draugais, kolegoms, kurie kartu sportuos, negu kad tu iš jo pinigus imsi, ne? Tai va todėl išsiskiria požiūrį. Dabar dėl kariuomenės. Kai mane yra kvietę, tai kai kvietė ir sako, va dar ypač pabrėžė, kad tokių įgūdžių kaip tu mums netgi reikalingas būtų, tai aš taip ir atsakau, kad tai jūs sudarykite sąlygas Lietuvoje, kad norėtųsi ginti ir tarnauti tai šaliai ir ginti ją. Aš toksai garbėtruškai esu ir šiais laikais, kai yra šaunamieji ginklai, yra vandeniliniai, atominiai, sprogstamieji prietaisai, tai pasireikšti vienam žmogui, būti didvyriu, kažkokiu tai karžygiu, kažkuom tai herojum, legenda tapti yra beprotiškai sunku. Aš jau nekalbu apie strėlės, ten lankus, kardus, bet esmė ta, kad kaip tu pasižymėsi mūšį, kai dabar tos technologijos antiek smarkiai lenkia fizinius žmonių duomenis, parametrus, kad, tai čia va tos priežastys ir yra. Ir ką be pridurti, kaip iš Trojos filmo paėmus, kai vienas iš kariaunos atstovauja visą kariuomenę ir nugali priešininko geriausiai, taip išgelbėdamas pasmerkimui šimtus ar tūkstančius karių, tai va taip tu ir pasižymė. O va šiais laikais galima tos laipsnius, aišku, keltis, tik labai sunku pasižymėti būtent karo mūšio lauke. Tai nes vėlgi tos technologijos. Tie šaunamieji ginklai, laikiausi tą ginklo licenciją. Tiesa, iš mūsų 23 mes tik 4 išlaikėm. Iš pirmo karto kiti 3, tai 7 iš 23, kiti 3 jau pakartotinai. Ir iš 20 irgi kelių klausimų, tik tai 2 klaidas galima buvo padaryti, tai 2 ir padariau, tai vėlgi tie mano nusistatymai, nuostatos, principai, kad viską iš pirmo karto atlikti ir tobulai ir labai savim didžiuojus. Bet pabrėžiant tą pačią esmę, kad man to reikėjo darbui ir laikinam, aišku, o patys šaunamieji ginklai man visiškai ne prie širdies, todėl ir ta kariuomenė ne prie širdies, nes čia ne savo galimybėm, čia yra ne tai, kad sukčiavimas ar gudravimas tom galimybėm išgaliam laimėti prieš priešininkus. Tai visgi nėra tavo paties kūno išgalių rezultatas ir yra realiai tam tikrų momentų labai lengvai pergalė pasiekiama ir labai greitai ir tu negali pasižymėti prieš daugelio žmonių savo paties savybėmis, kaip antikos laikais, viduramžių laikais, kur vos ne kaip turnyras vykdavo mūšio lauke ir išlikdavo stipriausias, nugalės visus kitus, o ne vienų spraktelimų, vienų gaiduko paspaudimų. Vaikai ir šeima. Vaikai. Aš pats dar kaip vaikas, niekada nenoriu išaukti iš to, kada reikia rimtam būti ir būni rimtas. Dabar vaikai, visgi, aš manau, kaip manau, tai vaikai, kai kas šiame gyvenime, aš manau, skirtam, kai kas ne. Ir dabar vaikai, man asmeniškai vis vien, aš turiu katę, man tai pilnai užtenka ir tai daug rūpesčių, bet to pačiu ir labai laimingas, tai vaikai.
Jie vis tiek, Nenori? jie vis vien visiškai nenori, čia iš pirmas dalykas, tos perspektyva tokia. Antras dalykas, kad jie vis vien tave pririša. Ne? Tu tada, aš nežinau, kas gali pas mane gyvenime tik po 2 metų, po 4 metų, yra didžiulė atsakomybė. Milžiniška atsakomybė. Aš galiu norėti į užsienį. Aš galiu norėti visai kitur save realizuoti. Ne? Ir aš negalėsiu, ir aš, ta prasme, aš norėsiu, bet aš negalėsiu, nes vis tiek didesnė, aš manau, kad ir laimė tikrai didžiulė bus tame vaikai jį užauginti, bet pas mane visgi tikslai gyvenime netokie, jie netokie provincialūs, vadinkime taip. Kažkur aš norėsiu save realizuoti ir jie, negalima sakyti taip, kad jie trukdys, bet nepakeliui. O dabar va ta šeima, tai visgi yra tas prisirišimas, yra tas atsakomybės ir yra tam tikros visgi tokios kaip ir pasiekmes, kad tu esi suvaržytas. Tai nesi toksai laisvas kaip plunksna, nesi toksai pribotas. Tavo santykiai su moterims. Dabar tai vėlgi vis tiek asociuojasi šeima, bet kuri kaip ir sveika mergina, norėtų bet kokia atveju ten tolimoje ateityje turėti, būti ten jų svajonės, jų ten vestuvės, viskas, altorius, suknelės, vaikai, galiausiai tai, man pavyzdžiui, jeigu aš ir turėčiau kažkokį tai labai artimą žmogų šalia savęs, tai man jau gaila būtų, nes visgi aš vaikų visiškai nenoriu turėti. Tada visgi yra ta atsakomybė, aš esu tikrai gyvenime ne vienas laikotarpis buvo, kur labai neapsisprendęs, labai nepastovęs, aišku, darau tą patį, siekiu tikslingai, reguliariai to tikslo, bet minčių šuoliai labai didžiuliai būna, kad tu nori to ir visgi su to reiktų taiksytis tam žmogui šalia manęs ir visgi yra tas, sakau, prisirišimas, atsakomybė, kad tu gali jam ir nusibosti, tu bijai jį prarasti. Jisai yra šalia tavęs, tu esi prieš jį atsakingas, esi kaip ir nesuvaržytas, neapribotas, bet tu visgi kaip ir priklausai jam, ne? Ir, tu nesi laisvas. Man patinka labai laisvas. Nesi laisvas. Taip. Aš jeigu aš turėčiau, aš tikrai ištikimas iki pačių grindų būčiau, jeigu ten. Bet, tikrai, kai geriau, kaip sakoma, geriau turėti ir prarasti, negu visai neturėti, tai aš nesutinku geriau neturėti, nes mes vyrai šiek tiek sunkiau pakeliam tą išsiskyrimą, aš manau. Vairavimo teisės. Iš pirmo karto. Kaip? Sakau, kad aš toksai gal, aš taip sakau, nežinau, kaip kiti mane mato ir aišku, daug kur esu gyvenime apsižioplinęs ir apsižioplinau, bet, vis tiek maksimalizmas tas, perfekcionizmas, toks pedantiškumas, man labai patinka būti pedantu ir perfekcionistu, kaip ir sakiau, mažesnė negu 9 pažymė man yra, ne nusistatymai, ne nuostatos, ne principai pasiekti, mažesnė negu 1 vietą, kaip ir visa kita, teisės aš vis tiek buvau užsibrėžęs iš 1 karto išlaikyti ir vis tiek tu pradedi nuo nulės laikytis. Nieko nemokėdamas, absoliučiai nieko nemokėdamas, ta prasme, ne į manęs kažkas tai ten kažkur ar tėtis, kokios nors buvo pasisadinęs ant kelio mokinės, nieko. Tai vis tiek nuo nulio pradedi ir labai tu to susidomi, tu labai stengies, tu labai užsibrėži tos tikslus, labai susikaupi ir netgi mano visi tiek motociklo, tiek mašinų teisų instruktoriai, mokytojai, esu girdėjęs gandus, kas sakė, kad Valdemaras tai tikrai iš 1 karto išlaikys, mes net nebijojom, nes tikrai pasineri ir tu net prieš patį save, atrodo ne prieš Dievą, bet prieš patį save, kaip tu savo gali atleisti, kai tu ne iš 1 karto. Vis tiek tavęs klaus, o tu norisi, kad tu būtum tobulas, nori pasakyti, kad iš 1 karto jau atlikai ir pavyko jo visas iš 1 karto. Ir karatė diržai iš 1 karto? Jo, karatė diržai irgi yra. Visi? Taip, ir irgi visi iš 1 karto išlaikyti ir norėjau irgi labai, visgi, kad ir ant kiek tu būk talentingas, ant kiek aštrus, ant kiek tu tobulai išaiškingai mokėk atlikinėti tos veiksmus kovinius, vis tiek turi daug ruošti, kad juos tobulai paruošti, kad pademonstruoti. Ir yra ne vienas mano trenerių tarpe, išlaikęs netgi to paties diržo kelis kartus, netgi ir kitų diržų ne iš 1 karto. Bet yra tų, kurie irgi visus iš 1 karto yra išlaikę ir man vėlgi,
tu labai jaunas, tu ir sumokėsi ir pinigus, ir tu rašėsi tiek daug, kaip tavo tas triūsas gali neatsipirti. Nu, tu negali, kaip ir viena rinktinės narė yra sakysi, labai protingi žodžiai, išmintingi žodžiai, tu bėgi ratus, ruoždamasis varžybom ir galvoji tą paskutinį, tu praskypisi, praleisi. Ai, ten bala nematė, kad čia prasimuliuosiu, ką tas vienas ratas pakeis. Ir vėliau, kai tu pralaimėsi, tu negalėsi savo atleisti, kad tu tą vieną ratą praleidai. Tai tu susikaupęs, užsibrėžęs tikslą, turi siekti savo... Tu turi tą kartelę viršyti, kad pasiektum tą minimumą, kad išlaikyti gerai ir iš pirmo karto. Tu turi visą savo darbą įdėkti ir vėliau atėjęs negalvoti, ar varžybos, ar diržų laikymai, bet kur, kad ko aš nepadariau, kad dabar aš nepadaryčiau tobulai. Nieko, aš jau viską padariau. Aišku, yra sėkmės, ten visokie aspektai, ten kai kur kažkas nenumatyta, bet ką tu galėjai, ką pasiruošti, tu turi viską tai padaryti iki to laiko. Buvai 6 kartus pas prezidentę. Iš tiesų ne tai, kad buvau, bet buvau kviečiamas, nes 6 kartus Europos čempionų sutapęs. Ten tiek jaunimo, tiek jaunų, tiek suaugusių personalų sunkaus svorio. Ir nesuper sunkaus. Ir 2 kartus, aš aišku, didžiulę garbę ir tai vertinu. Tai 2 kartus iš jų nuėjau, asmeniškai, kaip asmeniškai, kaip ir kitus tapusius pasveikinu. Ir rankos paspaudimas, ir bendra nuotrauka, ir tas diplomas iš prezidentės ir visgi nuvertėja, tai vėliau, kai 2 kartus nueini, 4 kartai identiški, tai mane tikrai stebina žmonių atsidavimas ir negarbėtroška tikrai, bet jų tas autoritetingumas ties tuom, kad jie atvažiuoja iš kitų miestų, netgi Kauno, Klaipėdos, kai aš ten porą šimtų metrų netgi patingėdavau kai kurios kartus atvažiuoti, bet realiai po tų 2 kartų, tu žinai, kad tą patį gausi ir visgi praktiškiau pradėtai žiūrėti, kad ar tau to reikia, tai... Nemėgti vadovauti? Ne, iš tiesų tikrai ne, kaip yra pavyzdžiui generolas ir pasižymėjęs karžygys jo, ne? Ar aktorius, tai yra ar režisierius, kurio nieks nemato, kuris užkuliusis jo veidą, netgi vardo pavardės, kai kurie nežino, bet ir aktorius, kurį visi mato, kurį visi žino, kuris yra pastebimas, kuris yra žinomas, kuris yra žvaigždė. Tai lygiai tas pats ir su vadovavimu. Ta prasme, aš nesakau, kad aš ten, tai bet kokia atveju mes kai kam esam pavaldus. Tai vadovauti, prisimti visą tą atsakomybę, būti piramidės viršui, kaip kad daugelis verslininkų yra, ne? Ar būti geriausiu specialistu. Tai tarkim, jeigu aš esu, tikrai man yra žymiai maloniau būti sportininku, jeigu kalbant apie sportą, ne? Kad tikrai žymiai maloniau ne vadelės tampyti, ne? Kaip kad treneriui ar kažkiam tai darbdaviui, o būti geriausiu to specialistu, ne? Kad tavęs negalėtų nei ten atleisti, o jeigu ir atleistų, kad bet kas tavęs norėtų, ne? Bet kas tave norėtų priimti, nes tu būtum geriausia. Tai lygiai tas pats ir su treneriu. Tu vis tiek ta ambicija būti geriausia, kaip ir geriau nebūti man treneriu, bet būti geriausiu to kovotų sportininko. Lūčiau voinu. Da, nes ta prasme trenerio, vis tiek kas ten nežino, ne? Žino, aišku, kad ten treneris tau sekundatas, visą padėką, garbė jam atitenka iš sportininko. Nuopilnai irgi to pačiu jam, bet vis tiek ta žvaigždelė, ne? Jeigu mūsų sportą, tai gali būti bet kur, kultūrizme, visa kita, taigi ant podiumo eina, taigi tie sportininkai, ne, tai juos žino, juos mato. Tai lygiai tas pats ir su režisierium aktorium, su generolu Karžygiu, kokias čia profesijas be paimk, ar su ten to verslininku darbdaviu, ar geriausiu specialistu, ne? Kad vadelis taip ne, visą atsakomybę prisimti, tai sakau, geriausia būtų savas ryties specialistų, pačių geriausių karių, pačių geriausių, nežinau, mokslininkų, man patinka būti geriausiu, būti to jo genimo, ne kažkokio tai, o vadovu. Ta prasme, ne man. Ne. Ar parduotum savo sielą? Tai nepaminėjau, kad mėgstamiausia knyga būtent mokyklinio kurso, tai Faustas, kur žmogus pelnės viso ko... Dėl pergalių. Jo, kur viso ko jo širdies geidžia pelnės. Ir jam jau tiek nuobodu pasidarė gyventi ir nusibodo, kad jisai norėjo kažko tokio neapriepiamas visatos gerybės, patirti kažkokias tai naujoves, ne?
kažko nepatirima, nepasiekima savo ranka, ta materialia, ta fizinė, ta žemiška. Ir jisai sudarė sutartį, tai aš ne vieną kartą sapną susapnavęs, kad aš sudarau irgi taip pat sutartį su velniu, kad pelnyčiau ten ar pasaulio čempiono titulą, kas man dabar absurdiškai ir labai vaikiškai atrodo, kad savo sielą parduodu dėl tokių dalykų žemiškų, kur gali ir savom pastangom pasiekti. Bet dabar vėlgi tokia viena iš frazių, kad tikslas pateisina priemonės, tai joks tikslas, absoliučiai joks nepateisina tokių priemonių, kad tu savo sielą parduodi, jeigu tai aišku įmanoma. Tu nežinai, kas bus po mirties, ne? Kad tą sielą savo kuo ilgiau išsisaugot. Netgi viena moteris yra pardavusi aukcionį, įbėję savo sielą, taip, tiesiog parašė, kad aš parduodu savo sielą, ne? Filmas yra buvęs. Ir jinai ją pardavė ir vien ta žinia, kad jinai pardavė, nors jinai niekaip jos nepatikė, jinai tiesiog pasirašė, kad aš parduodu savo sielą, uždokumentavo, užprotokolavo tai. Ir tas, kuris iš jos nusipirkė, sakė, kaip tu jautiesi pardavusi savo sielą. Nors ten ta prasme yra realus, jinai tiesiog parašė dokumentą ir jinai niekaip su tą mintim negalės taikyti. Niekaip. Ir va dabar ar aš parduočiau savo sielą, sudaryčiau sutartį dėl kažko, tai nežinau, gal ir yra tokia svajonė, bet, sakau, reiktų į dienos šviesą iškelti. Tai visą pirma, norėčiau, kad man pasirodytų tas, kuris galėtų pasiūlyti tokias sąlygas. Čia būtų viena iš mano ambicijų, noriu kažką gamtiško pamatyti. Tu gali tapti genijum, paslaptis patirtyje. Kad ir dabartinėme, ir ne tik dabartinėme darbe dirbdamas, vis tiek mes augomės, mes tos išminties pasisimė, mes daugelį dalykų kitaip pradėm žiūrėti, suprasti ir sakoma, kad tu gimsti genijum. Jo, nebejotinai yra, kurie vaikai universitetus ten baigia, magistros, doktorantūros laipsnius, kurie yra pripažinti, jie ir pakliūna į laikraščius, į žurnalus, į žinias. Ir aš, kad dabar gyvenimą pradedu suprasti, kad, aišku, kiekvienas skirtingai įsisavina tos įgūdžius, patirtis. Tai čia liudija žmogaus talentą, bet iš tiesų visoje srityje tas sunkus darbas ir realiai kiek tų laiko esi tam skyręs ir ant kiek atidžiai ir ištikimai, ne? Tai to sėkmingo tos sėkmės vaisiaus paslaptis ir yra patirtyje. Ta genialumą tu gali pasiekti savo patirtim, nes kitas, kuris atėjęs, tave pamato kaip autoritetą ir pamato, kaip tu susitvarkai, nori tave lygiuotis, nors jis gal tikrai yra tam sutvertas, kam tas yra paskyręs daug metų. Ar prašė tavęs autografo? Tai vienareikšmiškai ne vieną kartą ir prieina to autografo paprašyti, kaip ir su Van Damme treniruotė vedus, tai yra pakomentavę, kad jeigu tai gyvenime man būtų nutikę, kaip kad aš dabar jaučiu, kaip iš manęs yra autografo prašė, tai aš suprantu, kad gyvenime neveltui nugyvenau. Taip, ir pirmosios egzamino dalies, kaip ir kulminacija, tai yra katos kovos su šešėliu, veiksmai, kurie kovose daugmaž netaikomi, bet liudija tavo aštrumą, parengtumą, koordinaciją, akcentą smūgių, bet po čia kelių valandų egzamino tikrai nėra jau tas pikas organizmo, kūno, ypač mano, bet stengiasi kiek įmanydamas. Ir yra tas vadinamasis bunkai, tai yra katos pritaikymas, kaip jinai pritaikoma tiems priešininkams, kurie atstovauja šiuo atveju kaip kad šešėliai, bet tai mūsų pačiose kovose ar diržų ar varžybose čia nelabai tie veiksmai naudojami, nes ir neleistini, ir labai, kad naudai ištraukti iš jų kažkokią tai tokią specifinę pergalės link, taip nelabai ir be painterpretuosi. Ir čia realiai yra net ne viena ilgiausia, o pati ilgiausių kato iš visų. Net ne tai, kad trečią daną iš visų, Kyokushin karate. Ir išvada tokia katų, kad jos jau būna jau tas kertinis barjeras, kad jeigu prastai pasirodė egzamino toj pirmoji daly, tai katas jau
Jau turi smarkiai pasistengti, kad tave praleistų į tą antrą dalį kovas. Tai kaip tik ir baigėsi. Žiūrim kovas po diržų laikymo, jau po 3 dano ir 38. Kova iš 50, na ir 2 danam čia jau paskutinios 3 ir buvau perspėtas, kad aktyviai išsilaikyti, nes kitų 10 net neleis man kovoti. Ir po, kaip ir sakiau, čia yra antra dalis diržo laikymo. Pirma dalis būna kelių valandų per 30 laipsnių karštį technikos egzaminas, tiek kovinės, tiek diržų su fiziniu parengtumu ir tada kovas laukia. Ir pirmasis 30 visi sukamės bendrai, ateina ir šviežiau, jau kitas 20 jau vos nešviežiai ateina arba 1 iš 5 kovų beturintis. Ir tikrai sunkiai čia besilaikau. Ir atlaikyti yra tikrai nelengva. Dabar dėl nuovargio tai išties po 50 tai nežmoniškas, kad jau reikėjo mane prižiūrėti vėliau jūrai, besimaudant, kad nepalpčiau. Ką jaučiau, kad kažkas skaudėtų, gal nelabai, bet tą bendrą fizinę būklę, kad sunkiai be išstovi ant kojų, kad tas nuovargis, tas skysčių netikimas. Atsistatymas pas mane, kažkaip gal aš apdovanotas, gal atsistatau gan greitai. Mergaitė Urtė. Kai buvau karatė stovykloje, toksai, šiaip nesu tikra, gal Vladas, galbūt ne. Na, jisai laikė 3 dano egzaminą ir jisai kovo 50 kovų. Tai vat man labai patiko žiūrėti, kaip jis kovoja ir laiko egzaminą. Tai jis dabar pas mus, kur sportuoja, Valdemaras Gadauskas. Taip, Valdemaras Gadauskas, taip. Tai jisai kažkodėl man tokį paliko labai didelį įspūdį. Interviu nematęs, kad kaip ir sudominau jaunimą pratęsti savo tą kelią, sportinį, kaip ir mačiau mergaitę, tai išties šaunu, džiugu, kad tai vėlgi tu indėlį kažkokią tai gyvenime, tiek pasaulį, tiek kažkieno tai kito gyvenime, tą padarai, įdegi tą indėlį, įskiepį, kad tikrai džiugu, kad tu savo to noru, savo ambicijom, savo to darbu priverti jaunimą nesąmoningai susidomėti iš naujo, neprarasti susidomėjimo, kad nenusibostų jiems tas kelias, kurį jie buvo pasirinkę, kad būtų įdomu vėl, tikrai džiugu, smagu ir man pačiam netgi vėlgi tas grįžtamasis ryšys, vis tiek man kažkas grįžta iš to, tai tikrai galima abiem iš to šiek tiek laimės pasisemti. Ir realiai, jeigu net jai kiltų klausimų kažkokių, tai kaip dar labiau sumotyvuoti ar kažkokių tai į ateitį jai naudingos informacijos, tai su mielu noru pagelbėčiau. Labas, Urtė. Labas vakaras. Tai aš turėjau klausimą. Tai kiekvienas varžybos man yra labai sunku susitvarkyti su jauduliu ir aš labai jaudinuosi. Tai gal galėtumėt kokį patarimą duoti, ką man reiktų daryti, kad nusiraminti, nes dažnai jaudulys man pakiša koją ir per kovą ir aš labai tiesiog blogai jaučiuosi. Man jeigu klausimas užduodamas, kaip aš susitvarkydavau, tai aš visų pirma atkreipdavau dėmesį į tai, kad ko aš labiausiai noriu ir man tai patinka. Ir tam, jeigu man kažkas labai patinka ir aš kažko tai noriu labai pasiekti, tai aš susikoncentruodavau ties labai daug namų darbų. Svarbiausia yra dalyvauti. Ir kaip dabar nesijaudinti, tu turi pasiruošti taip, kad tu žinai, kad jau daugiau nebeįmanoma pasiruošti. Tu turi pasiruošti taip, kad tu eitum į karą, žinodama, kad tu jį laimėsi į karą. Žinodama, kad tu jį laimėsi ir jeigu pralaimėsi, tu nežūsi. Nes čia ir tu nežūsti. Kovoti. Per kovą dažnai būna tokie kaip ir akimirka, kai tu jauti, kad nebegali daugiau kovoti ir visiškai nebėra jėgų ir nebežinai, ką daryti. Tai ką jūs darote arba ką... Tai kaip atrasti tų jėgų, aš prisimenu puikiai 14 metų varžybas, kai aš kaip pavyzdį pasakysiu ir iš kur aš pasisėmiau tų jėgų. Buvo pirma kova su Lenku, dabartiniu viso pasaulio čempionu.
kur aš dar 12 metais tik debutuodamas suaugusių lygų, profesionalų suaugusių lygų, prieš jį pralaimėjau ketvirtfinalyje. Ir 14 metais su juo vėl kovau pirmoji kovoj ir netgi mano rinktinės nariai, aš net ne tik, kad užkulisiuose girdėjau ar per gandus, bet vos ne patys man tiesiogiai sakė, kad netikė, kad aš prieš jį laimėsiu. Ir aš dar buvau palikęs Lietuvoje, nes ten varžybos vyko Azerbaidžiane, Lietuvoje buvau palikęs porą pažįstamų, kurie irgi susijęs su tuo mūsų sportu. Ir vienas iš jų man rašė, kad pats metas žodžius paversti realybę. Nes aš žadėjau, kad aš čia laimėsiu, aš čia būsiu toks ir toks kietas, jūs pamatysite, aš dar iškilsiu. Ir aš visada lygiuodavausi tiek į vieną, tiek į kitą sportininką. Ir kai aš kovau toj kovoj, buvo, ta prasme, jau per pagrindinį laiką, vienas iš teisėjų rodė man pergalę, kiti pratesimą. Ir pratesime, aišku, vyko pratesimas, ir pratesime tų jėgų, aišku, mažiau, bet tu kovoji ir tu matai, kad tu gali laimėti. Ir kai liko 30 sekundžių ir tas spurtas vadinamasis, ne, tai tiek jisai, tiek ir aš pradėjau. Ir dabar reikia perlūžti jį, ta prasme, pagreitėti, dar didesnį sprintą padaryti, kad jį permušti ir jisai jau pas pasiduotų, ne? Kad, ta prasme, mes savo aktyvumu pralenktume jo aktyvumą. Ir man iš karto, jaučiu vienintelis kart gyvenime taip ir buvo, kad būtent tą akimirką man pasidingojo mintise vienas žmogus, kuriam aš norėjau, ne tai, kad kuriam norėjau, bet kuris manim ir netikėjo, ir kur labai norėjau įrodyti, bet čia mano kokia motyvacija buvo, norėjau jam įrodyti, va tos nevaragus įstatyti. Ir nežinau, koks žvėris iš manyje kilo, lyg būtų sprogusi tą energetiką kaip reikia. Ir tada belio koks spurtas prasidėjo ir visiškai vienareikšmiškai laimėjo. Ir net generalinis mūsų sekretorius pradėjo reikti, nes jisai jaučia net netikėjo, kad aš laimėsiu tada. Man ten vos 19 metų bebuvo. Ir iš kur pas mane va ta motivacija kilo? Ne, jeigu būtent kada sunku, kada žmonės keičiasi, kada jie būna prie beribės krašto. Beribės kraštas, mes ne tada keičiamės, kada yra sunku, ar kažkas link tragedijos, mes pasikeičiam jau, kada mums jau ultimatumas kažkoks paskelbiams. Ar darbe, ar kažkokia tai krizė belaukia mūsų, ne, ar kažkoks, nežinau, nuotykis šiukšlių, kada reikia pradėti tvarkytis. Ir va tą akimirką, kada aš pajutau, kad pas mane jau nebėra jėgų, aš žinau, kad būtent tą akimirką, kad aš turiu įstumti visas savo jėgas. Nes jeigu ne dabar, tai jau gali jau nebebūtų akimirka. Tai labai panašus gal klausimas, bet dėl ko manote yra dažniausiai pralaimimos kovos? Jeigu, tarkim, susitinka du priešininkai vienodų pajėgų, kuris laimės? Tas, kuris labiausiai nori. Dabar, kaip pavyzdžiui, aš pralaimėdavau, aš dabar prisimenu varžybas, šiaip tai realiai savo paskutinės pasaulio čempionatai, kodėl aš pralaimėjau. Ir čia buvo labai netgi gėdinga priežastis, pavadinkime taip man, kaip, ne tik kaip išdidžiam žmogui, bet ir kaip profesionaliam sportininkui, jau kaip ir buvusiam, bet tuo metu pradėjau netikėti. Pradėjau netikėti. Tai va čia ir buvo tas kertinis momentas, kada priešininkas mane pralaužė. Kai aš turėjau kaip tik, kada sunkiausia, pradėti tikėti ir visą save pasinerti, visą save panerti tą procesą. Tai turbūt karatė yra jums kaip ir viena kaip didelė gyvenimo kelio dalis ir labai būtų įdomu sužinoti, kokias kaip žmogaus asmeninės savybės išugdė šis sportas arba kaip pakeitė, ką davė gyvenime. Mane? Taip. Bet bendrai visi ir tiek treneriai, ir kiti sportininkai, ką duoda, tai užgrūdina charakterį. Ne? Tau nebėra jau kažkas sunkaus, atrodo, kad ir neva, čia kaip viena irgi rinktinės narė sakė, kad sportas davė tau taip, kad tau atrodo daugiau niekas, šis sportas davė tiek, kad tau atrodo daugiau niekas gyvenime nėra sunku. Man taip nėra, bet ką jisai tikrai duoda, man kaip tik daugelis kitų dalykų būdavo sunkiau, bet ką jis tau duoda, gal tokį charakterį, užsibrėžtumą, kad siekti tikslą iki galo, nagais, iltimis, krauju, visomis savo išgalimis tam, kad pasiekti tai, kad tu nori parodyti pasauliu, kas tu esi. Jisai gal tau šiek tiek tokį ir pasitikėjimo suteikia, įskiepija, įgelia ir tau padeda save realizuoti, iškelti ir išaiškingai pateikti pasauliu, kas tu toks esi ir koks tu gali būti. Ne? Tu gali save pademonstruoti.
Nes čia, toksai įvairialypis, tu gali sportas, tu gali, ne tik apskritai, bet koks sportas, aš nenuvertinu, aišku, ten kažkokiu tai instrumentų groti ar kažkiek piešti, tai save irgi gali labai išreikšti plačiai, ne? Ten gali pamatyti, ten kokias tu mozaikas, kokias melodijas, kokias emocijas štai spūsta, bet pavyzdžiui, grinai, jeigu mūsų sportą paimti, ar ten boksą, ar ką, ant tatamio, ar ringę, tu gali ir visokias pantomimikas išreikšti, tu gali ir artistų būti, kaip mano mėgstamiausias kovotas, jį artistą vadindavo, gali ir šiek tiek to, aišku, gal tai nėra gerai, bet tas įžalumas, akiplėšiškumas ir padeda šiek tiek laimėti prieš tą, kuris yra kuklesnis, nors jeigu pajėgumas ir ištvermė jūsų yra panašiai. O nemanote, kad smurtas, kad karate galbūt skatina arba propaguoja smurtą realiame gyvenime? Labai geras klausimas, tarp kitko, kurie sportuojam, tai mes kaip tik labiau bijom kovoti kažkur. Mes čia apie gatvį jau kalbam, ne, jau už ribų, ne, salės. Aš tai, pavyzdžiui, kaip tik dar labiau bijau, nes aš žinau, ką aš galiu žmogui padaryti. Ir mane tai gąsdina, nes dėl to yra atitinkamos atsakomybės. Pasiekmes kokias grėsia. Tai mane tai gąsdina. Antras dalykas, ko dar svarbiausia nepaminėjau, gerai, kad prisiminiau, ne tik, kad manęs neskatina, bet, pavyzdžiui, mano kūnas, šitas sportas, ką labai duoda, labai užgrūdina kūną. Ir tu turi pasitikėjimą, kad tu nebėjai, kad tau kažkas padarys. Aiškiai, tu dėl savęs esi ramus, žymiai, kad tu nebėjai, kad tau kažkas atsitiks. Tai va, ką dar duoda. Ir ar skatina smurtą? Iš tiesų nemanau. Ir kas yra sunkiausia užsiimant karate? Kas kelia daugiausiai iššūkių? Galbūt. Labiausiai iššūkių, tu žinai, vėlgi tas pats sunkus darbas, tu žinai, kad reiks arti labai daug sportuoti, nes kitaip tu savo tikslą nepasieksi. Vis tiek pagrindas yra, kad ir kaip ten išreksk, kad gudrumas ar talentas ar kažkoks meistriškumas, vis tiek bazė yra ir ištvermė, ir jėga, kaip ir yra frazė, posakis, kad laimės stipriausias. Tai sunkiausia yra prisiversti, kad ne, bet pasiruošti, eidamas į salę ar į lauką ar kažkur kitur sportuoti, kad tu turi visą savį iki savo galimybių ribos išalinti. Ir vėliau taikytis ir tvarkyti su nuovargiu. Ar ketinate laikytis 4 daną? Iš tiesų, aš dabar, kai laikiausi 3 daną, norėjau tokią kaip ir rekordą sumušti, kad jauniausia per visą istoriją tapti sensėjum. Tai turbūt man ir pavyko, aš nežinau, ar kažkas jaunesnis yra tapęs. Ir 4 daną tikrai taip, nes vienas iš mano mėgstamiausių visų laikų tiek filmų, tiek knygų personažų charakterių yra veikėjas, kuris labai yra asocijuojamas su 4 numeriu. Su 4 skaičiumi. Ir dabar gal ten detalės po kol kas nesivelsim, bet tai to 4 dano jau tikrai tas 4 seselės, bet jau tikrai čia jau būtų finišas su danais. Tikrai jokiais būdais, 5 jokiais būdais, Šihano to pavadinimo, jokiais būdais nenuverti, tikrai nenorėčiau turėti. Kodėl? Būtent kažkaip, man ne tai, kad kažkaip neskoningai, bet tai 5 danas ir tas Šihano, man tikrai labai gerai jaučiuosi, būdamas ir labai jaunas ir sensėjai. O 4 dano jo tikrai, bet turi ir laikas tas praeiti. Ir jėlgi reiks ruoštis. Nėra taip, kad ateis ir kad ir mokėk techniką, reiks ruoštis fiziškai. Kokia yra tavo svajonė iš šito sporto, ko tu nori labiausiai, kad jisai to duotų, kuom tu nori iškilti jame, kodėl tu jį pasirinkai, kad, kaip tu save nori realizuoti jame, dėl ko tu jį pasirinkai, kuom tu nori būti. Aš kaip ir neturiu kokio tikslo, kad noriu kažką laimėti, kažką pasiekti, nes dažniausiai aš nesigaliu savo didelių tikslų, nes bijau galbūt nusivilti. Bet aš dabar, kai kovoju, žinau savo trūkumus, žinau, ko man trūksta. Ir galbūt mano tikslas būtų sukovoti tokią kovą, kurią aš peržiūrėjus didžiuočiausi savimi ir žinočiau, kad aš padariau viską, ką galiu. Nes dabar aš žiūriu ir aš galvoju, galėjau čia geriau. Ir mano tikslas pasiekti tą, kai aš žinau, kad aš viską padariau ir aš jaučiuosi laiminga, ką aš dariau ir darau. Tai puikiai sakyti, tai tu nori pamatyti tokią kovą, kurią tu gražėtumėsi, kiek tu gražiai kovoji, kad talentingai, universaliai, tiesa, ar būtent taip, kad visą save atidavai, visą savo jėgas jau išveidą matytųsi, ne? Kad kančia, ar būtent, kad labai gražiai sukovoji, kad kiti mokintųsi iš tos kovos. Kad aš žinočiau, kad aš daug ruošiausi, kad aš daug stengiausi ir kad aš padariau viską, ką galiu, nes dabar aš einu kovą ir galbūt galėjau dar geriau pasiruošti, galbūt galėjau daugiau smūgių padaryti, ištvermė galbūt netokia. Ir aš noriu pasiekti, kad žinočiau, kad aš padariau viską, kad mano kova šita nuostabi, nes dabar aš jaučiu, kad aš dar daug kur turiu tobulėti. Na ir žiūrim, Kokoro Cup, kaip tik prasideda galas, tas spurtas vadinamasis, paskutinės 25
sekundės, kai buvo likę 30 ir pradėjau, 5 sekundės pailsėjau ir 25 ir neperstovimai dirbu. Ir net patys komentatoriai sako, kad tie Lenkų vietiniai, kad sunkiai be atgalios duoda priešininkas jų aktyvumo prasme. Ir vien smūgių skaičiumi tai ženkliai čia lenkiama situacija mano naudai, manyčiau. Ir ne tik mano nuomonė. Ir verdiktas, kuris šokiravo taip, kad net į trenerį pasisukau. Žvilgtelėt kraštuko, jisai už galvos dabar grėbėsi savo. Tai kokio čia sveiko proto, kad lygiasios būtų, tai sunku patikėti, kad gali būti net tokiose varžybose korumpuota. Netgi rūbiniai patys teisėjai buvo atėję, kai persirenginėjau. Patys teisėjai, vienas iš teisėjų tiksliai pamenu atėjo ir sako, mes suprasim, jeigu kitais metais ar bet kada, dar kada į tą Kokoro kapą nebetvažiuosit. Pats kovotojas atsiprašinėjo, kad turėjo lygiosios kaip minimum būti ir kitose varžybose. Net jų prezidentas Lenkijos rašė laišką mūsų federacijai, kad jeigu jisai ten būtų buvęs, neleistų, kad tai būtų dasileido, taip nelietuvišką žodį pavartojus. Toksai verdiktas, rezultatas. Ir gaila apmaudu, bet bent jau vaikų daug priejo parašų prašyti. Pagrindinis mokyklos šventės. Nedalyvavo. Jo. Kodėl? Realiai, man sakau, kad ir ką gyvenimą pradedu, turiu pabaigti iki galo. Ir tas sportas man labai patiko ir aš jį bendrai kaip patį kovinį sportą galiu įvertinti pasauliniu lygiu iš kitų rūšių sporto, kovinių paėmus, kad jis yra tikrai labai naudingas organizmui ir man jis labai patiko. Aš visą savo sielą dvasia užsibrėžtai laukdavau penktadienio kovinės treniruotės. Ten ir pavelniauti, ten tą penktadienį koviniai treniruoti, ir pademonstruoti kažką, ir pasportuoti turiningai, ir pakovoti, ir draugiškai, ir pasisemti patirties. Ir visos tos mokyklos šventės, kaip kad paskutinis skambutis, šimtadienis, išleistuvės buvo būtent penktadieniais vakare. Aš eidavau į kavinę treniruoti. Ir vėliau man sako, kad, bet tikrai esu girdėjęs, kad gandas, kad jisai laimi savo talento dėka. Ne? O tai jie žino, kad aš visas šitas 3 šventės nejau treniruoti. Taigi jūs žmogaus juk nepažįstat, bet kad ir koks tu talentas bebūk, Taisonas, bet kas, jie sportuodavo nežmoniškai daug. Jeigu tu nori kažką pasiekti, kaip Arnoldas Schwarzeneggeris sakė, viena iš pagrindinių taisyklių, work your ass off, ne? Labai sunkiai reikia dirbti ir daug, kad kažką pasiekti. Ir aš nie akimirkos nesigaliu, kad ėjau, nes aš nelabai ir norėjau jos. Aš mėliau tikrai eičiau treniruoti negu į tas šventes. Tai vat kaip sumoti ir man viena iš tokių irgi ne tik Urtė, bet ir dar viena mergaitė yra sakiusi, vat, kaip tapti to čempionu, ar galėtum man padėti ruoštis varžybom. Svarbiausia dirbti kiekvieną dieną. Taip, turi tam skirti laiko. Jeigu tu nori kažką pasiekti, nepavyks, taip. Ta prasme, nepavyks, kad ir kaip nori talentingas. Tu turi sunkiai dirbti. Jeigu tu nesi talentingas, tu turi dar daugiau dirbti, kad tą talentą pranokti savo sunkiu darbu. Tu niekada gyvenime taip gražiai neatrodysi kaip tas talentingas, bet tu gali jį nugalėti. Tu gali daugiau netgi už jį pasiekti. Juom labiau žavėsis, iš jo daugiau gali mokintis, bet sunkiu darbu tu gali jį pranokti. Sunkus darbas yra patikimas faktorius. O talentas yra įgimtas, net kai kurie sako, nėra tokio dalyko kaip talentas. Bet aš nesutinku. Bet ar aš teisus, tikrai nesakau taip. Vaikus mokindamas kažką seminaruose, esu sakęs, kad mano nuomonė yra ta, kad talentas visada bus pranašesnis už tas genijus, pranašesnis už tą arėją. Bet čia nėra teisinga nuomonė. Čia man tokia nuomonė, nes aš visada žavėjausi tuo genijumu, kuris gimė jau toksai, kuris atvertas tam. Ne? O va tas, kuris sunkių darbų siekia, jisai jį gali pranokti. Jisai niekada neatrodys taip gražiai kaip tas talentas, genijus, bet jisai gali jį nugalėti. Jisai bus užsibrėžęs, jisai bus ambicingas, jisai pastovi galos nuotrauką pasikabinęs to savo priešingo ar to savo komandos, namų darbus darys ir vis tiek jisai įveiks sunkių darbų, bet kur mokykis tu daug, viską.
kažkur tu gali kažkokiu tai arkliukų nepagauti, kažkur spragų, kažkokių tai kur talentas tikrai gali pamatyti, bet vis vien daug dirbsi, daug turėsi. Tai jaunimas to nesupranta. Valdemaras Gudauskas, superherojus vaikams. Tai vėlgi metams bėgiant aš ten laiminėjau ir man pasidarė ir nebeįdomu, šiek tiek ir nuobodu ir aš mėginau save pralinksminti labai. Ir visgi kovoju su savo ten super fiksinė ta žvaigždė nuo vaikysės, nuo kurios mokinausi ir prieš kurį vienintelis vos nesu laimėjęs iš tų europiečių, ten keli vos ne pasaulyje yra laimėję. Visą gyvenimą sakiau, kad tas kovotas, net esu jam po varžybų sakęs, kur vienose varžybose su juo esu buvęs, tik skirtingose kategorijose, kad tikrai tu esi vienas įspūdingiausių, geriausių ir pačių nuostabiausių, universaliausių kovotojų pasaulio per visą istoriją. Jis visą gyvenimą buvo mėgstamiausias kovotas, šį ir prieš šį ir esu laimėjęs ir aš kaip save pralinksminau, kad vėlgi jį vadindavo to Hollywoodo to artisto, nes jisai pademonstruodavo tokią techniką, kur tikrai būdavo kaip šou elementai, specialiai efektai ir apie mane pradėjo taip Lietuvos žiniasklaida rašyti. Ir aš dėdavausi visokias, kad ir vienu metu netgi buvau kaip vaikas, kaip pasinėręs į Karibų piratų, tą virtuvę, tą rutiną tokią, tos sagos, tų knygų net ir esu skaitęs normalių romanų. Buvau raištį užsikabinęs Karibų piratų ir mane yra paveikslavę, idėjai laikraštį, žurnalą, žiniasklaidą su to raišiu ir netgi net ne viena, yra ir vienas vaikas ir vieno kito vaiko mama rašė, kad tu esi herojus mūsų vaikų tapęs, kad tapai vos ne kaip Batmanas, Supermanas. Tai vėlgi grįžtamasis ryšys. Užkulisiai. Tavo. Jo, tai vėlgi varžybose. Aš vėlgi negaliu, ne tik varžybose, bet negaliu atsiginti kitų žmonių nuomonės, nors viską darau, kad arba įstatyti jiems tos ragus vadinamosius, tai žargoniškai tariant, ar viską darau, kad jos ar išvengti, ar paneigti, bet negaliu to pačiu jos atsiginti ir vėlgi psichologiškai iš vienos dalies jautri trapi asmenybė, o tos sunkių darbų ir fiziniam prasmėm ir savo tą motivaciją, ambicijom noriu paneigti jų tos nuomonės, tai net ir pačiose varžybose, kas labiausiai išmuždavo iš vėžių, kad eini, tarkim, po kovos į šaltą dušą ir girdi, kaip tavo kovo aptarinėja visokie mėgėjai, bet kokie ir neva kažką išmanantis ir tu visą tai girdi. Tu turėtum nekreipti dėmesį, nes neva tavo profesionalumas ir tame slypi, bet kai tai išgirsi, galvoju, dėl Dievo meilės, tylėkit, jūs iš vis nieko nešnekėkit, nes jūs taip, kad ir jie žino, kad manęs net nežino, ar aš tame dušė esu, ne? Ir ne tik dušė, bet kur, kad ir kas kažką pakomentuoja. Jie neišmano, jie nesupranta taip tiksliai, jūs būkite to žmogaus vietoje, būkite to paties lygio arba aukštesnio, būkite tose pačiose vėžiuose, karietoj, nežinau kaip pavadinti, nepagadinti, ta prasme, kad jūs suvoktumėt patį procesą, patį principą, tada jūs iš vis geriausiai nieko nešnekėti. Bet kai kažkas kažką pradeda komentuoti, ta prasme, dėl Dievo meilės, susilaikykit jūs bent jau, nes vis tiek gandai pasklenda. Geriausia yra išmintis slypi tylėjime. Esu ne vienoje knygos skaitęs, išmintis slypi tylėjime. Ką padovanotam žmogui, kuris viską turi? Neįmanoma turėti visos pasaulio išminties. Kaip sakoma, už pinigus nenusipirsi proto ir sveikatos, nebent gali apsistatyti aplink save protingų žmonių, mokytojų pasisamdyti ar draugų tikrų, vis tiek kažkaip gal atsiras kažkokių tai atvejų, nes kurie irgi turi ten daug pinigų. Sveikatos irgi, jeigu jau visiškai nepagydama liga ir išsipirsi, bet pinigai, aš nežinau, ar tas teisingas sakymas, bet tarkim viso pasaulio, tai išminties vis tiek tu nepasisemsi ar proto, o net aš pats esu buvęs daugelį šalių ir aš pats palaikau tą frazę, kad keliauti tai gyventi, ne? To travel, it means to live. Tai aš kiek, būtent iš mano perspektyvos, daugelį šalių buvau 14 kaip kad minimum ir tikrai ne po vieną, ne po dvi ir ne po 3 laisvas dienos turėjau paeksplorinti, vadinkime taip, juose. Tai man tai laimė visiškai su to nesusijęs. Sakau, kažką mistiško atrasti, jo, tada įdomu, nes, kad ir į patį Egiptą, kad važiuot pamatyti piramidės, daugelis nuvertėjo, nes tu per televizorių tai esi matęs. Ir kai tu gyvai pamatai, ar tai tau atitinka tos norus, tas įspūdžius, kuriuos tu norėjai patirti, man tai ne. Realiai žmogui, tas, kuris viską turi, vis tiek jisai kažkokią tai svajonę turi.
Jisai kažko nori, bet negali gauti. Ar už pinigus, ar už savo pažintis. Tai vat, Svajonė. Jo, tai vis vien tu turi, vat, kaip pas mane kažką mistiško, gamtiško turėti, susitikti su to, su kuria sutartį, ten galima tą legendinę sudaryti, kažką pamatyti, kaip tu tai pelnysi. Vat, tikrai pamatyti šiame pasaulio tai, kas yra neįtikima. Tai va, nebent padovanočiau, kas yra neįtikima, ko jo akis negalėtų patikėti. Ir jokie montažai, specialiai efektai su to nebūtų susiję. Kad jam padovanoti tai, kas yra neįmanoma pamatyti, išgirsti, pajausti. Aš to norėčiau, viską turėdamas. Sporto atstovai. Schwarzenegger. Tai kaip Schwarzeneggeris yra Trumpai. Viena ta motyvačiausių mano video, kur visiems rekomenduoju ir tikrai gaila, kad daugelį metų ir atgal nesu matęs, dar labiau būtų užbrėžę mano tikslus ir kitiem, ir vienai mergaitai, kurią minėjau, su jie įrodęs, bet tą XYZ kartą, kaip ir sakiau, jaučiu net neperžiūrėjo, kad 5 savo taisyklės turi, viena iš tų taisyklių, kad daug dirbti reikia, aukštas ambicijas, kita užsikelti. A little pot, then another little pot, and then pumping on and stay hungry, and then of course I landed the big role as Conan the Barbarian. So finally I got the big break. And you know what was so interesting about it was the director said at the press conference, if we wouldn't have had Schwarzenegger with those muscles, we would have had to build one. And then when I did Terminator, James Cameron said, the I'll be back line became one of the most famous movie lines in history because of Arnold's crazy accent, because he sounded like a machine. Perinant prie kitų sporto stovų, žodžiu, Tysonas, tai irgi labai tuo pačiu jo. Visi mano, kad yra labai grubusas žmogus, visi mano, kad yra labai aršus, agresyvus, nemandagus. O jie tiek daug realiai nežino, tiek daug realiai neskaitė, gyvo interviu nematė, kiek jis yra verkęs, koks yra jautri asmenybė, ne? Irgi negali pakelti žodžių kitų žmonių ir viską tai mėgina išreikšti kumščiais, ne? Iš viską išpasakoti, viską pateikti. Ne dėl to, kad jis yra, realiai iš vienos pusės jos silpnas psichologiškai, bet esmė ta, kad tuo pačiu ir jautrus žmogus gali būti, bet ir iš kitos pusės stiprus, ne? Kad bet kokiu yra vis vien, tu žmogui gali trenkti su kūjų per kaulus arba durti su adata į širdį. Tai mūsų tam tikri dalykai gali paliesti labai jautriai, labai giliai ir mes tada ne tai, kad neadekvatus ar nesocialus ar moralus esame, mes vis tiek ginamės tam tikrą prasme. Mayweatheris, ne, tai va ką reiškia profesionalumas žmogus, patirtis. Profesionalumas. Ir žiūrint jo pačias brangiausias pasaulio kovas, tu matai, kad ant kiek žmogus profesionalumu lenkia tą arėją, jie lygiai kovoja, bet jis vis tiek gražiai atrodo ir jisai laimi. Van Damas, tai vėlgi žvaigždė mūsų Hollywoodinė, mūsų superžvaigždė, didžiulė garbė, didžiulis pasisekimas, čia daug ir federacijos atstovams, tiem aukščiausios pozicijos mūsų. Tai с ним вел тренировку? Да, mūsų šaly užimantiems turėčiau dėkoti už galimybę su juo vesti treniruotę, tai tikrai ir tos nuotraukas visą gyvenimą čia išlieka, tai tikrai daugelį atsiliepimų ir esu sakęs apie ir komentavęs, kad tikrai žmogus išmanantis kovinį sportą ir visgi galėjo savo tos įgūdžius pateikti taip, kad sugebėjo ir iškilti. Labai smagu, kad žmonėms taip nusiseka tokias aukštumas pasiekti gyvenime, pradedant nuo sporto. Ir tada perinant prie lietuvių, Eventas Gužauskas, Paulius Žymantas, jauna, bekylanti talento žvaigždė pas mus Lietuvoje, talentinga žvaigždė. Savickas. Eventas Gužauskas. Savickas tuo pačiu esu vėlgi buvau vienas didžiausių gyvenimo pasiekimų, kad geriausiose visos mūsų sostinės Vilniaus sportininkų apdovanojimuose konkuravau dėl pirmos vietos su juo, Savicku ir Ryta Pivoriūnė, tai kita mūsų stovi irgi Kiokušin karate iš Lietuvos 16 metais ir tikrai mes pašokom su treneriu iš kėdžių, kai laimėjau pirmą vietą, aplenkęs net ir 16 metais. Ir dabar, kaip ir minėjau, lietuvius Gužauską ir Paulių. Tai net ir pats Eventas yra realiai mano, kad pas jį pasiteisina sunkus darbas, o žmogus yra tikrai beribė ir talentingas, gal netgi talentingesnis už mane, kaip kad
mane minėdavo, aš nesakau, kad aš pats iš savęs sakau, kad aš talentingas, ką kiti sakydavo apie mane, ką girdėjau, ką sako apie mane. Tikrai jisai gali pademonstruoti net ir universalesnę, tą abstraktesnę techniką, kuri lenkianti yra netgi manąją, tą, kur aš netorientuojuosi tą universalumą. Ne? Bet vėlgi, kaip aš minėjau, Urtei, tai turi būti atsipalaidavimas, o Paulius, tai vėlgi yra žmogus apdovanotas. Aš tikiu, kad jisai daug darbų į tai yra įdėgęs, bet visgi daug kas sudaro genai, vėlgi. Bet tikrai nepateisimas, kad dėl to jisai laimi. Nebejoju, kad jisai daug sportuoja, bet realiai dar ką Dievas duoda, ten daug ką nulim. Sėkmė irgi ar palaimingas žvaigždė gimęs. Su kamuta. Tai tai du Valerijus Dimitrovas ir Norihikas Sukamota, ne, tai tas Valerijus kaip ir tas talentas, tas genijus, tas fenomenas, kuris laimės tiek, kiek nežinia, ar dar kažkas pakartos. Ir Sukamotu, kuris yra realiai vieną kartą teisingai perskaitęs, esu, kad revoliucionierius mūsų sporto. Tai kaip galima savo savivertę nepasikelt, kai toks įvertinimas iš tokio žmogaus, kuris ateina prie tavęs ir sako, man net nesvarbu, tu laimėsi ar pralaimėsi, prieš ką tu kovoji. Aš visada išeinu iš savo auklėtinių, padėdamas jiems besiruošti savo kovoms. Mano akis tiesiog pririštos žiūrėti, tai kai tai pasako, toks kaip Sukamota, toks kaip Valerijus Dimitrovas ateina po tavo kovos po mano kovos prie manęs ir man ploja, kaip kad ten vienose varžybose su nokautais laimės per 20 sekundžių varžybas, ten Europos čempionatą, tai kokio dar vertimo tau bereikia. Neturėjai nokauto karjeroje? Vat, kiek aš žinau, tai aš ir tas Rumunijos žvaigždė Marius Ilasas. Vat mes gyvenime neturėję, netgi knockdowno, ne knockauto, netgi knockdowno gyvenime nesam turėję niekada gyvenime. Super. Iš visų lietuvių per visą istoriją, kiek žinau, aš ir Imbras, tikrai bijau pameluoti, aš kalbu apie tuos, kur profesionalus, tikrai aukštumus, besiekiantys bent sportininkai, kad nėra patyrę, tai kiek žinau, aš, Imbras, kad tik nesuklysti, bet dabar visus žiūriu, peržiūriu savo mintise ekspromtu labai greitai, tai nei vieno net manau, kuris dar nebūtų patyręs. Net pas Valerijus Dimitrovas yra patyręs, pas Norihikas Sukamota yra patyręs. Tai nėra kažkoks rodiklis, bet visgi daugelis ten mėgėjų nėra patyrę, ne? Bet esmė ta, kad iš tų profesionalų, kurie tikrai į pasaulio čempionatus, kaip kad ar maksimum, ar minimum išeina, tai aš, kiek žinau, Imbras ir Ilasas, mes trysia nesam patyrę. Tai tai aš, kaip sakiau, mieliau mirsiu, negu parodysiu, kad man skauda. Kaip įrodysi moksleiviams, kad esi kietas? Tai pažiūrim video iš vieno iš repertuaro mūsų. Nesvarbu, kaip gyveni, svarbu, ką spėjai atlikti. Gyvenimas nėra matuojamas taip, kad kaip tu nugyveni, tą, ką tu spėjai atlikti, ką tu spėjai pasiekti. Kokios lėtas tavo? Jo, kokį pėdsaką tu palieki, kaip tu įeini į istoriją, kiek žmonių tave prisimins, kiek ilgai prisimins, kokį, ar tau skulptūra pastatoma, ar tu tampi legenda, ne? Tai visgi viena iš tokių tikslų gyvenime pa žmogų, manau, turėtų būti, kad sugebėti palikti šį pasaulį taip, kad paliktų jame didžiulį indėlį, kad ir prieš patį savo mirtį kažką padaryti to tiek doraus, ar tiek naudingo kažkam kitam, ar tiek didžiulio gėrio, kad jo gyvenimas būtų įamžintas prasmingai. Nori eiti į istoriją? Tai kaip ir atsakiau, čia prieš klausime, tai tikrai vienas iš tokių, gal netgi svajonių, sakykime taip, tikrai kažką tokio atlikti, kad, kaip ir minėjau, kažkuom pasižymėti tokio, kodėl, ko labiausiai visi monarchai, karžygiai, visko bijodavo, jie save įamžindavo ten piramidėse, antkapiuose, ne, molinė, skulptūrinė kapavietė pilna 600 karių prisistatydavo.
save serginčių, ne, kad amžiais išliktų per tūkstantmečius. Tai esmė ta, kad aš manau, kad ne taip, kaip tu savo antkapį paraši, ne taip, kaip tu savo vardą pademonstruoji, o įeiti į istoriją reikia savo darbais. Tai kažką atlikti tokį, kad įeiti į istoriją. Vedėjai seminaro stovykloje. Tikrai, kaip ir tas mano personažas mėgstamiausias, kad tapti tokiu jaunu, kad tave pakviestų net į rinktinės pajėgumų lygmens stovyklas, būti vienu iš tokių trenerių, ten tokia vos ne kaip ir pavadinkime tokiam jaunam, ten 23 metų būti prestižinėse tokiose pareigose. Tai tikrai didžiulė garbė ir mano tikslas tikrai jau eilinis, jau daugkartinis, jau ta prasme jau ten skaičiais ant pirštų nesuskaičiuojama, jau vėlgi vienas iš tų pasakymų, kur tikrai patenkina tai, ko aš norėjau iš šito sporto, būti įvertintas. Karatė ir šou. Iš kiekvieno sporto reikia padaryti kažkiek ir šou, kažkaip pademonstruoti save, kad susirinktų ne tik tą publiką, kuri yra vietinė, kuri yra su ta virtuvė surišta, bet pademonstruoti pasaulio taip, kad tavim susižavėtų kuo daugiau žmonių. Tai koks tikslas sportuoti užsidarius, ne? Kad vien dėl savęs, žmonės save apgaudinėja, kai mano, kad sportuoja dėl savęs, vis tiek tu savo tos rodiklius, tuos savo rezultatus demonstruoji kažkam. Jeigu tu nenorėtum demonstruoti, kad būtum įvertintas su namuose prieš veidą, ar tik save žiūrėtum, ar kažką demonstruotum su savo draugais aplinkiniu rate, tai tikrai galima būtų padaryti tokią komerciją, kad tai būtų nauda visiems, absoliučiai visiems. Tu panašus į žmogų, kuris nieko nebijo. Tai taip, mes prie psichologijos esame aptarinėję vienas kito stipriasias savybės. Vėlgi rinktinės nariai yra įvardinusi, kad atrodo, kad tu niekada nieko nebijai. Kad išeini be baimės, kitas, kad tau nieko neskauda. Ta prasme, prieš varžybas belė kokios emocijos tave apima, belė kokios žvėriškos lyg demonai tave bepuolantis, tik tu to negali pademonstruoti. Skauda varžybos, nežmoniškai, bet tu turi iškesti. Ta prasme, tu nieko nepasieksi be užsispyrimo, be psichologijos, be kančių, be ištvermės tos, ne. Reikia iškentėti viską, tai tikrai taip nėra, o tai reikia pademonstruoti. Reikia kentėti. 2 žmonių pokalbis už durų. Kaip ir tuo metu skaudi tema, tai po varžybų, kai naktį negali užmigti po varžybų, nežinau, ar iš laimės, ar iš nusivylimo labiau, kai laimi ir nejauti tos laimės, nemiegi naktimis ir girdi, kai žmonės tave aptarinėja, kad tu neva nieko nemoki, todėl laimi, kad tai tu supranti, kad ir kitiem išsipasako, aišku, kad tai vos nepavydo tokios scenos būna tose užnugarį pokalbiuose, tai tada tu ir nori paimi tokias sferas, dar kokį nors amatą, kur vėlgi save realizuoji, nori tapti labai geru, kad įrodyti žmonėm, kad tu ne tik tai moki. Tai žmogus turi, jeigu tu, kaip man yra sakė, tu išmintį pasisemsi iš pokalbių su žmonėm, ne iš knygų, ne iš šalių, o iš pokalbių su žmonėm, kaip man yra sakė, jeigu žmogus yra vienoj srity geras labai, tai čia yra jau žiauriai gerai. Jeigu jisai 2 sferose jau yra geras, tai čia yra kosmosas, o jeigu 3, tai čia va Švarcnegeris. Karatė olimpiada. Kodėl tu ją nelaimėjai? O tai kas yra laimėjęs iš europiečių, kai kalbėti apie lietuvius, net, kad ir kalbant apie patį Donatą Imbrą, Bacachą vokietį, žmonės ir genais apdovanoti, ir talentingi, ir nežmoniškai žymiai labiau sportavę už mane, nelaimėjo 1 vietas, tai aš todėl jokių būdų net ir šitam sportui savęs legendą nelaikau, tai paprasčiausiai motyvacija visų pirma daug darbo įdėti, visų pirma turi patirtis susikaupti, visų trečia
motivacija, ko norėtų mane tą besvorio kategorijų, kai nėra va, tokios sistemos kategorijų, niekada nelabai ir žavėdavo. Apskritai, nuo vaikystės mano svajonė buvo Lietuvos ir Europos čempionų tapti, o pasaulis jau bus matyti, kai įvertinę žmonės, kai sako, kad tu tikrai tapsi kažkada pasaulio čempionu ir pasako tokie išmanantys žmonės, tai vėlgi tu žinai, kad tapsi, tai gerai, tu dabar baigsi karjerą ir dar išliks ta mintis, kad jisai galėjo tapti, o ne kad iki 37, čia aišku, bailiai aš išreiškiu mintis, bet nesulaukęs 37 ir netapęs, o dabar 24 baigėsi ir galiu pasakyti, kad potencialiai galėjau tapti. Bet kodėl netapau būtent olimpiadas, per mažai noro, o iš kitų tiek lietuvių, tiek europiečių kodėl nelaimėjo. Čia yra japonų sporto šaka, jie labai pasiruošę, namuose vyksta, nenoriu užleisti titulą, yra aišku šiek tiek šiokių tokių teisėjavimo niuansų, bet realiai ne mano užduotis, kaip ir buvau užsibrėžęs. Ne aš buvau užsibrėžęs, kad jo tapti, tai tegul kiti stengiasi ir ar jiems tas atlyginimas už tai juos patenkins, tai labai džiugu, bet aš kad žinau, kad man iš to kažkokios tai tokios bent jau psichologinės, moralinės naudos nebus. Romas Vitkauskas. Tai žmogus tai tikrai daugiau man yra, manim, taip pavadinkime, rūpinosi labiau negu mano asmeninis tėvas. Tai ir net iki jo filosofijos man labai toli, kai žmogus net lygintinai tiek įdėginėja žmonėms visko, tiek rūpinasi, tiek aukojasi, tai iki tokios visai kita filosofija, tai net man iki jo toli, o tiek iki jisai yra man davęs, skyręs, tikėjęs manim, tai daugelio jo žodžių per viską, ką aš kalbu, viską, ką aš išreiškiu, sakau, yra, jo daugelis ištartų žodžių yra būtent jo man, tai tikrai viena labiausiai mano vertinančių asmenybių šioje žemėje. Ir pats ir yra sakęs po mano laimėjimo, kai dar vieną rekordą lietuvių ten sumušiau, kad vienintelis iš suaugusių 3 taurės atsivežiau 1 vietos ir tą Mašivario rungties, kai rankos vos ne 12 mečio, tai todėl kaip ir dar temos nepaminėjom, kad paslaptis slypi ne raumenyse, o smegenyse, kiek tu pasiruoši, kiek tu sustrateguosi, tiek ir laimėsi ne raumenyse. Kitas gali būti žymiai labiau pasiruošęs, bet tu gali būti gudresnis ir laimėsi. Ir trečias buvo, kad už dvasią taurė, tai 3 atsivežiau, tai jisai mane tada ir įvardino. Ne tik nokautų meistras, kaip kad 15 metais be ne visas kovas nokautais laimėjęs, bet ir šachmatų didmeistrių mane įvardino dėl būtent tų metų varžybų. Sveiki. Sveiki, Valdemaras. Maša. Malonu. Čia mes blicą žaidžiam, ar šiek tiek paprašiau? Prašiau. Čia karalius. Čia karalius, prašau prašinė. Rūkui, neatitraukiau ranką. Čia jau vienas vardas gaunu, pačioj pradžioj. Čia vienintelis Seimas liko. Turbūt jau matot, kas toliau. Ir? Kokie žodžiai? O ką jūs manote? Šachas. Ir matas. Tai Maša. Kol kas dar meistrė. Ai, kokia meistrė. O iki didmeistrio kiek trūksta? Pagal ką reitinguojam? Dar nedaug trūksta. Nedaug. Taip. Visai nedaug. Taip. Pasaulinių lygių, tiesa? Ar Lietuvos? Pasaulinių. Nu, tai čia dar ilgai ganėtinai išsilaikiau. Ačiū žaidimą.
Malonu buvo. Taip, ir žiūrim Tamašivarį rungtį. Ir dabar, kai vyksta rungtis, būna ar prieš pusfinalius, ar prieš ketvirtfinalius. Ir jeigu tuomet priešininkai vienodo pajėgumo ir teisėjai skelbia lygiąsias, tada žiūrim ir svorio, ir yra pranašumas, ir privilegija tam, kuris laimi, tam, kas mažiau sveria laimi. O jeigu nėra skirtumo 5 arba 10 kg, žiūrima, kiek lentelių sumuša. Ir mano rankos vos neploniausios iš visų kovotojų, kokių net be pats pažįstu. Ir ta formulė ir yra, kad visi stebėsi, kaip tą smūgį sugeneruoji. Formulė yra greitis kart masė, tai jeigu tu moki visą savo kūną įdėkti ir tai darydamas greitai, tai ir gaunasi tas rezultatas. Ir čia dabar žiūrėjau savo priešininką Ilasą. Kai jam kaip tik nepavyko alkūnę sulaužyti prieš tai lentelių 5 ir iki minimumo buvo jam uždėta 2 ir tai pasiskaičiavus man reikėjo bent vienos pranašumo lentelės ir iš 4 laužimo būdų susumavus pasiskaičiavau, kad 16 prieš 15 laimėsiu. Tai ir reikėjo traukti minimum pratęsimų su jo tą kartą, kad laimėti. Ir dabar dėl pačių lentelių, jos ganėtinai matėsi video, yra storos ir jos yra klijuotos, bet kad būtų visiškai per vidurį, paimtos ir siklijuotos, ar tai visai būtų tiesa, gal nelabai, bet čia jau reikia tas technologijas, tomis technologijomis dėmėtas, kurios yra išdrožinėjimas, bet kad jos yra tvirtos, tai nebejotinai, nes dar nei karto man laužant lentelės, kad kas nors neskilto, tai nebuvo. Taip, ir 16 metų Europos čempionatas finalas su legendinė mano vadinamąją tą Rumunijos žvaigždė, bet ir ne tik, aš vadinau Marių Ilasą ir pradedant video. Paskutinis pratęsimas ir čia jau mėginta ir jį prigauti į galvos rytį. Nokautinių kojų smūgių. Ir dabar jau tas lūžis, kuris man koja mėgino visą kovą pažeisti ir dabar aš jau kaip ir keršiu įrodant tiek teisėjams, tiek jam, kad nevelnio man neskauda. Ir tą pačią koją mušu jam. Atsistuminėjau ir mėginu perimti iniciatyvą, eiti į priekį, nes realiai dominavo šiek tiek jis, nes aš atsakinėjau, nes turėjau lentelių pranašumą, man tie pratęsimų reikėjo. Ir jau puolu ir aršiau ir aktyviau. Realiai visi per visą istoriją klaidą darydavo namų darbų tokią, kad ir vėl tą koją. Klaidą darydavo, kad jį gaudydavo ir taip jis prieš sus laimėdavo, nes jam tai palanku būdavo, nes jis toksai artistas, toks žaidėjas. Ir čia namų darbai tokie, kad ką man jį gaudyti reikėjo jėgas eikvoti, kai aš pats sulauksiu, kad jisai ateis. Nes fizinė prasme aš tikrai žinau, kad jis neįlenkia, nes ir jaunesnis, ir nėra jisai ten masyvesnis, bet kaip ir sakiau, smūgis kaip ir lentelių laužime yra greitis kart masė. Raumenų tankį, užgrūdinimą, ir aktyvumu. Bet kokia atveju man čia pratęsimą reikia ir palaikom tą aktyvumą būdų. Šiek tiek pailsiu prieš tą sprintą galą vadinamąjį. Ir užrėkiu, žinoma, ir darau galą, įrodymas tiek teisėjams, tiek palaikymo lietuvių. Man, tiek jam, kad nevelnio, tau dabar nepavyks, kelintą, nežinau, 80 kartą neišėlės tapti ten to pirmu. Kad atsiras tas jaunimėlis, kaip jis mane pavadino 17 metais Young Boy, kad kuris tave ir veiks. Čia atsiprašau, nes trenkiau jau į galvas rytį iš kumščio, kur neleistina yra. Vienintelis veiksmas, kur pas mus ir negalima smūgiamasis, tai iš rankų į galvos rytį, nes niekur absoliučiai pas mus nėra apsaugų, nei ant rankų, nei ant kojų. Ir toliau tą galą išdarinėjom, pavadinkime taip, apsiginu, nokautinį gestą rodau, kad nei tu dominuoji, nei ką. Bergždės smūgiai jo ir dabar aš mėginu. Bergždės smūgis buvo jo tas iš apsisukimo vilkinant laiką, o aš tą galą mėginau aktyvumu ir kiekiu pademonstruoti ir taip ir baigėsi. Vėl eilinis pratęsimas ir lentelės. Svorio skirtumo nebuvo. Daugiau negu 5 kg, nes pagal svorio kategorijos ir lentelių skirtumas, kaip kad aš tose varžybose iš visų daugiausiai jų išlaužiau. Buvo tas video prieš tai, Tamašivarį tos rungties. Ir jį aplenkiau vieną lentelę, nes jį stebėjau tai rungty 16 prieš 15. Pergalė mano pusė. Antrus metus iš eilės
su Ilasu finale. Ir finalas jau 17 metais šį kartą Danijai, kuo išrankesnį įvairesnį techniką naudojam. Aš naudoju, jisai naudoja. Klaidinančių judesių, buginančių. Ir dabar jau drąsesnis jaučiuos nei praeitais metais. Ir dabar norėjau įrodyti, kad prieš jį galiu laimėti ne tik lentelių skaičiumi, nes šiose varžybose nebuvo lentelių laužimo prieš pusfinalius. Ne Kaukazo šalis ir ten labiau laužima, kaip kad praeitais metais Tbilisyje, Gruzijai. Nokautinis ką tik laukia smūgis iš manęs. Čia jisai toliau man koją pergaudinėja ir aš aršiai atsakinėjau. Ir kaip ir minėjau, dabar lentelių jau skirtumo nebūtų, tai reikia jau prieš jį laimėti ir užtvirtinti tą pergalę, kad nebūtų, tai vadinkime taip, netičiuko dėsnis, kad laimėjau dėl tų lentelių. Ir vėlgi, tiek atsakinėjau kai kuriais smūgiais taip pat, nes jisai vis vien laisviau jaučiasi tiek metų patirties turintis. Gazdinimo elementai visokie, jo metodika, kaip ir minėjau, mano mėgstamiausias jisai. Provokavimo, smūginiai, kažkokie tai smūgiai kaip kad į petį, į ranką, plėšyti raumenį, suplėšyti. Va, čia prasileidau kaklą smūgį, akivaizdžiai parodžiau, kad manęs nepaveikė teisėjams tai. Kaip ir minėjau, į tą ranką irgi reikia prigaudinėti tos taškus, kad jį traumuoti, kad nusodinti jį, pavadinkime taip, susilpninti, pajėgumą sumažinti. Ir va dabar iš sekundato savo trenerių girdėjau, kad smūgių rankom jisai dabar jau nepakelia ir kuo stipriau mėginu jam daužti iš rankų į krūtinės rytį. Nokautinis smūgį iš apsisukimo. Gal dabar pavyks prigauti, bet tokio patirties rango stažo kovota. Tokiam nuovargį man dar būnant tikrai neprigaučiau. Ir dabar vėl vadinamasis tas galas ir jisai šiek tiek dabar tikrai jau labiau trinasi, vengia kovos kaip ir anais metais. Ir aš vėl užrėkiau ir vėl daugiau smūgių mėginu atlikti ir aktyviau, išjudinėti, nesitrinti, nesikabinti ir dabar jau dar labiau, daugiau ir vėl jisai vengia kovos. Šiek tiek atpailsėti, šiek tiek nuo to nusimuilint. Ir vienareikšmiškai visi teisėjai pergalę davė man ir vėl jo treneris buvo labai tom nepatenkintas, vėl pasiteisinimus mėtė, socialiniam tinkle susipykom labai smarkiai, kad nei praeitais, nei šiais metais neturėjau laimėti. Vyras priežastis įvarino, tai galvoju, tai ir net taip jam ir pareiškiau. Video baigėsi, jam taip ir pareiškiau, kad kaip tada įmanoma prieš tą didįjį Marių Ilasą laimėti, jeigu ne 2 kartus iš eilės, tai nejaugi 3 kartą reikia. Tai va. Taip ir dabar dažnai girdžiu klausimą, dabar jau nebe taip dažnai, bet iš pradžių, ar dalyvausiu dar varžybose. Tai kuo toliau to aš labiau jaučiu ir tada jaučiau, kad aš pasitraukiau būtent tuo metu, pačiu geriausiu metu, palankiausiu, tinkamiausiu metu, nes tie nervai tikrai neatstoja, tos pergalės neatstoja tų nervų, ar tie pralaimėjimai jo lap, kaip ir minėjau, ten pokalbis 2 žmonių už durų, ar užkulisiai, ar kad pamatai, kaip tavo buvę treneriai padidinėja tavo priešininkams, kurie nėra jų auklėtiniai, kad prieš tave laimėtų ar tave labiau sužalotų, tai čia jau man šiek tiek jau tai lygusta atrodo. Tikrai, manau, labai palankių ir tinkamų metų išėjau, svarbiausia, kad be jokios traumos. Paminint anonimiškai, tiek du šiuo metu man mintise beiškyla netgi talentingesni už mane, kovotojas ir kovotoja, dabar jau kaip ir irgi bebaigiantis arba baigė, jaunesni už mane būdami. Ir jų priežastis bene labai panašios, kad iš to sporto kaip ir savo gyvenimo negali susikurti vien tam mintim, kurią aš taip pat palaikau, kad 10 metų, ir mes esam tai skaitę ir mums pasako, kad 10 metų tu atidirbinėjai savo vardui, o vėliau tas vardas turi dirbti ir tau. Tai va čia nepasiteisina tie lūkesčiai, o va iš mergaitės pusės, kokios mergaitės, merginos, kad nedalyvauju varžybose, švaistai savo talentą, bet dalyvauju juose, tai ir susitraumuoji ir visgi
tu negauni to, ko tikėjai. Tai, nu, kaip ir visi klausimai, visi atsakymai į tai ir sueina. Ar tu myli savo darbą? Tokios pilnavertės laimės receptas yra, kai tu atrandi tai, kas tau patinka, ir tu kiekvieną dieną į tai su šypsena ir baigiai dieną su šypsena. Tai kai tu atrandi tokį darbą, kuris užimi didžiąją tavo dienos dalį, kaip ir miegas, tai realiai tikrai, kai tu išeini su šypsena, tu baigęs darbą, lauki nesulauki kitos darbo dienos, tai tikrai čia yra, aš manau, pilnavertė laimė, kurią tu pasieki ir kurios nereiktų paleisti. Kaip atskirti delfinus? Daugelis žmonių šito klausia ir lygiai taip, kaip ir mes vieni kitus atskiriam. Ar pas vieną nosytę yra pas mus, ne žmonės, užresta vienaip kitaip, pas kitą šypsenėlę, ilgesnė lūpos, plonesnės, skrustydobės labiau dubusios, skrustikelių labiau į šokį išorę. Tai lygiai taip pat ir delfinus nuo gimimo turi individualius, unikalius kūno veido bruožus ir tai mes ir atskiriam vieni nuo kitus. Aišku, kai tai pradedi jos matyti, atrodo visi vienodi, bet laikui bėgant vėlgi viską daro patirtis. Visi nori paleisti delfinus. Taip, tai kaip ir terapijos vyksta. O, delfinų terapija. Taip, kaip ir terapijos vyksta su delfinais, kineziterapeutais, delfinų treneriais, vaikais, šiek tiek pasiligojusiais, po traumų, psichologinių, moralinių, jaunimų. Kaip delfinai padės? Tai delfinai visgi veikia taip energetiškai, psichologiškai, morališkai, per emocijas perduoda, kai tu dirbi su gyvūnais, tai egzotiniais gyvūnais, kai jie nėra to pavojingi. Visgi aš manau, tos perduodamas emocijos, nes čia visgi yra stebuklų toksai pasaulis, kai tu gali jį apčiuopti, kai kas yra neregėta, nematyta, pasakiškai vadinkime taip stebuklingai ir tau vienareikšmiškai gaminasi tie oksitocinai, tie endorfinai, visokie laimės hormonai ir tu... Galim sakyti, darbą su delfinais svajonė. Yra svajonė darbas. Tikrai daugeliui taip yra, daugelis taip sako ir man tai buvo. Nu taip ar ne? Taip. Tikrai. Taip. Super. Хуку apie карате. Карате. Черное на белом. Философия на снегу. Pavadinkime, paimkime taip, kad keturi balti riteriai ant balto, raudono, juodo, pilko žirgų žygiuoja į tekančios saulės šalį. Традиционный вопрос от кинорежиссера Такеши Китано. Стоит ли нам тренировать наше сознание, если для того, чтобы жить, надо убивать? Vienareikšmiškai, ne, tai čia antivertybė, moralu, tai mes treniruojam savo sąmonę tam, kad vardant to, kad mes išgyventume, turėtume paaukoti kitą gyvybę, tai kaip tik turėtų būti atvirkščiai, tai mes juk, tai kaip ir minėjau, kad įeiti tą istoriją, palikti paskui save pėdsaką, kažkuom pasižymėti, tai kaip tik savo gyvybę paaukojant, kad kitas išgyventų, ne, kad ir prieš pačią mirtį, jeigu tu nieko nespėjai doro gyvenime nuveikti, paaukoti savo organus, kad kažkas išgyventų savo sveikus organus, gali daugybę gyvybių išgelbėti, kraują savo ir taip toliau, tai nes jisai tu nebereikalingas. Kūnai vis tiek palieka ir dabar, aišku, mes galim sužvėrėti, ten visokie velnių priedė, mes galim bebūti ir visi demonai iš mūsų išlysti, kai mes, tarkim, alkaniai badas apėmės, ne, ir ką mes galim būti pasiryžę vieni kitus sudraskyti, bet visgi, nu, vis tiek mes turim, ta prasme, atsižvelgti ir susikoncentruoti ties savo vertybėmis ir moralę, kad tikrai ne kaip kad sudarinėti ten sutartį su kažkokiais tai demonais, velniais, nes tikrai tikslas nepateisina priemonę, tai ar savo gyvybę, kad kito gyvybę aukoti vardant to, kad tu išliktum, tai jau geriau jau ta prasme arba savo paaukoti, kad kitas išgyventų, arba, bet kaip ir sakiau, dar į tokias gyvenimo situacijas nepasinėrė, bet turim, tikrai taip nėra, kad elgtis taip, dėl ko tu gailėsis ir dėl ko tu pakliūsi ne ten po mirties, kur kad norėtum. Следующий вопрос от поэтессы Соломоновой.
Будет ли любовь полной, если никакой боли? Nebus. Nebus. Ja, atvyčiu. Nebus pilnos meilės, nebus pilnos meilės be skausmo, todėl kad kai tu neprarandi, nesupranti, ką turėjai, nesupranti, ką gali susigrąžinti ir ant kiek tu tai buvo vertinga ir ant kiek mylėjai, tu nepajausi kaip ir tos pergalės, tu nepajausi pergalės skonio, jeigu nepatirsi pralaimėjimo kartėlę, tu neįvertinsi to, ką tu gauni, nepatyręs to, ką tu neturėjai, to, ko negavai, ar tą, ką praradai. Tai ne, vienareikšmiškai. Užduok man klausimą. Gerai, tai aš tada prieisiu prie tos temos, kur šiek tiek paminėjau, bet taip ir plačiai neišsiplėčiau, kad... На русском языке спрошу? Давай. Что важнее, вот именно в военном спорте? Мозги или мышцы? Кто? Svarbiausia abi. Ir smegenys, ir raumenys treniruoti. Kiekvieną dieną такая sunku darba. Понятно. Kaip sporte, kaip visada. Kai suspaudžiu kumštį dega ryžtą širdyje, kijai, kiokišin dvasia. Ilgas kario kelias, nesibaigianti kova, siekiu tikslo iki galo, juk jame tiesa. Stiprią audrą vėjo šėlsmą remsiu krūtinę, nugalėsiu savo protų ir minties galia. Pralaimėtos sunkios kovos grūdina mane, vėl sugrįžti ir nugalėti privalau save. Kraujas plūsta venom, kaista kūnas vis karštyn, aš atsispiriu nuo žemės, kylu vis aukštyn. Jaunas liūtas, aštrios iltys, toks jau aš esu, draugas stiprų, Kiokušin dvasia kovot kviečiu. Saulė kyla horizonte ir aplink tyla, tavo nuovargį ir skausmą nusineš banga. Tu kvėpuoji tarsi jūra ir tavo valia stipri, nepaliauk svajot ir saugot svajonę širdį. Shin Kyokushin, Shin Kyokushin, veda mus pirmyn su nauja jėga.